Antanai, kokį tu šūdą įkėlė į internetą? 10 tūkstančių peržiūrų. Prasimuišiau tą, žinai, irgi mečiau. Pradėjau į tapkę bėgt, žinai. Vėjasi mane tas vyras. You wanna blowjob for 5 euro? Ir aš toks, no, I don't want. Power hit radio, jo antrą vietą, žinai, šitas random gabalas. Koks jausmas yra išeiti į sceną, dainuoti, kai tave žiūri jauni žmonės. Mokytojai sakė, kad tu nieko nepasieksi, tu čia esi šūdo vietoj ir tu geriau nesidaryk savo gėdos. Buvo vienu momentu, kai pradėjau storėt. Nebeturėjo jokių baimių ir kompleksų. Mokykloj gaudavau patyčias ne iš bendramžio, o iš mokytojų. Aš atsistoju prie tilto, galvoju, viskas, aš žengiu žingsnį ir manęs nebėra. Vat sakai, kai darai, tai jauti, kad gyveni. Depresija kažkokia, tu bijai, tu visko bijai, tu nieko nenori. Ką darytų Antanas, jeigu ne YouTube'as? Telikas, produsavimas, nes aš kaip ir produceriu dirbu. Iš nieko galima sakyti, tu kažką sukuri, kažkokį produktą. Nes kad mes 100 kartų norėjau, žinai, viską. Aš metu mokyklą. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nes labai sunku yra su tais. Antanas J. Fit, ačiū labai seniu, kad atvarėjai labas, studiją. Labas. Taip, turi labai linksmą ir įdomią istoriją. Iš tikrųjų, iš pirmos pažiūros atrodo labai energingas, pozityvus vyrukas, bet žinau, kad istorija buvo šiek tiek sudėtingesnė ir kitokia, nei visi tave mato dabar. Tai visai būna. Visai būna, jo, tai tikiuosi pasišnekėsim šiandien apie viską. Tai papasako, kaip tu iš vis nusprendėjai įeiti į YouTube ir kaip YouTube'as pakeitė tavo gyvenimą. Jeigu taip trumpai tariant, tai, nu, aš aišku, kai pradėjau YouTube'ą, tai buvau paugliukas, man buvo 13 metų tuo metu. Ir Lietuvoje tai buvo visiškai nepopuliaru. Nebuvo populiaru YouTube'as, nebuvo populiaru socialiniai tinklai. Ir aš tiesiog daug YouTube'o žiūrėjau, ką amerikiečiai kūrė. Ir tuo metu man labai buvo svarbus sportas, labai daug sportuodavau ir taip toliau, žinai. Ir pagalvojau, o kodėlgi nepabandžius, tiesiog 13 metų būdamas, 14, aš ten, žinai, namie atsispaudimus, prisitraukimus darydavau. Ir galvojau, aš tiesiog pradėsiu filmuoti ir kelsiu į internetą. Nu ir aš susikūriau 4 kanalus, angliškai dariau tuo metu. Ir susikūriau 4 kanalus, dariau sporto videkus, filmuodavau kaip darau, gamingo kanalą turėjau. Vlogų kanalą, nu žodžiu, visokiausių nesąmonių žodžiu. Faktas, manęs nieks nežiūrėjo. Ir aš surinkdavau gal 5-10 peržiūrų, tai būdavo mano peržiūros. Mama, tėtis, jo, ne, dar tėvai net nežinojo labai, kad aš kažką ten darau, bet tėvai, žinai, tipo, nu, tu vaikas čia žais. Nežinojo, ne, kad... Iš pradžių ne. Kažką aš buvau užsiminęs, bet, nu, ten kažką pasižiūrėdavau. Gal dar, ne? Bet aš labai dažnai keldavau ir, ne, jo, aš niekam nelabai pasakodavau. Ir Lietuvoje tai buvo iš vis nepopuliaru, žinai. Ir aš keldavau, nieks, aišku, nežiūrėdavo. Ir buvo momentas, kad galbūt po metų, po 2, man, ką žinau, nu, sakykim, 15-16, ir aš sugalvoju, okei, okay, aš, o jeigu, nu, aišku, nieks nežiūri mane, mano ten tų kanalų, aš viską rišau, ir aš sakau, o jeigu aš padarysiu lietuviškai, nes jau buvo atsiradę keli youtuberiai, kurie darė lietuviškai, ir sakau, pabandysiu, pradėjau kelt, faktas vėl nieks nežiūri. Niekas nežiūri lietuviškai, man yra ramu, aš heito negaunu, nieko negaunu, viskas yra faina, žinai. Ir... O gėda buvo tuo metu, kad niekas nežiūri? Ir ar dėl to iški parinais? Ar... Ne, aš dariau dėl to, kad man smagu buvo daryti ir man kaip prisiminimas toks, žinai, vat aš kažką nuveikiau, aš nusifilmau, žinai, ir tiesiog keldavau. Bet svajonė buvo, nu čia bet tolima labai svajonė, kur aišku atrodė neįmanoma, kur YouTube'ai gauta apdovanojimą, žinai. A. O kada gauni? 100 tūkstančių. 100. Jo, 100 tūkstančių, jeigu surinki, gauni sidabrinį tą apdovanojimą. Ir buvo mano tokia, kur norėčiau, bet atrodo tai neįmanoma, žinai. Jo. Nu ir aš pradėjau kelt ten lietuviškai, dariau. Ir po galbūt pusės metų atsirado toksai YouTube'ai, žinai, nežinau, ar jūs prisimenat ir žiūrovai ir tu, PPAP, kur ten, I have a Apple, I have a pen, Apple pen. Nu toksai buvo, neprisimeni, bet žodžiu, labai trendino. Mhm. Ir aš galvoju, Lietuvoje nieks nedaro, aš padarysiu reakšiną. Tiesiog, kai aš sėdžiu, filmuoju save, kaip aš žiūriu kažką. Taip. Ir aš tiesiog tokį videką įkėliau, ten 3 minučių, gal 4. Jo. Bum, 10 tūkstančių peržiūrų per vieną dieną. Ir aš toks sėdžiu, 10 tūkstančių peržiūrų, žinai. Man čia buvo kosmosas. Jo. Ir va tada prasidėjo jau šitie bairiai, kur ir klasės mokiniai sužinojo, mokyklas sužinojo, žinai, kad aš darau. Ir prasidėjo šiek tiek to heito, žinai, vat kažkokių komentarų, ten kas čia per dauna, žinai, kokie šiandien sąmonės daro. Nu ir vat, iš tikrųjų, vat tada man prasidėjo, kad įkeliu kažkokį video, vis daugiau peržiūrų, vis daugiau, kažkaip kilu kažkaip tom peržiūrom. Ir pradėjau kur, tiesiog, bet man, žinai, smagu tiesiog daryt. Ir po metų laiko aš jau pradėjau šėrint visiškai, ką aš veikiu socialiniuose tinkluose, tai Facebookas, Instagramas ir taip toliau, žinai. Ir
didžiausias tikriausiai vat, sunkumas buvo mokykla, nes man tai labai patiko, tai ką aš darau, bet aš labai bijojau savo bendramžių, savo mokytojų nuomonės, nes bijojau patyčių. Aš buvau labai didelis introvertas, aš bijojau... Sunku būtų patikėta, ne, va dabar, kad... Taip, bet aš buvau labai maksimalus introvertas, aš geriau gaudavau dvejetą iš lietuvių pamokos ir neidavau atsiskaityti eilėrašio. Prieš klasę. Taip, visiškai aš geriau gaunu dvejetą, nes aš bijau eiti prieš klasę, aš bijau mokinių, aš visko bijojau, žodžiu, mokykloj. Ir aš... O tavo klasiokai irgi tą matė, kad tu buvai, sakykime, galbūt aš neparodys, aš labai, žinai, kad slėpdavau, ja. Aš bandžiau paslėpti tuo, kad aš, žinai, tipo, ale va toks klasės gale sėdžiu, man neįdomu ir geriau rašykit du, o viduj aš taip šiku, aš taip šiku ir geriau, žinai, va, du rašykit, aš ramus sėdžiu, žinai, ir neįsiu. Ir tada, žinai, prasidėjo tokie dalykai kaip... savęs kažkoks, nu nežinau, depresija kažkokia, tu bijai, tu visko bijai, tu nieko nenori. Patyčios kažkokios internete prasidėjo, žinai, vis daugiau ir daugiau. Ir aš pamenu, man buvo galbūt 16 metų ir buvo toks momentas, kad aš nebenoriu nieko. Aš toj papasakosiu dar platesnį istoriją, bet aš šiaip niekada neviešinu šito fakto, bet dabar kažkaip pradėjau pasakot. 16 metų būdamas nuo visų patyčių internete, galvojau, viskas, aš nebenoriu nieko, aš nebematau prasmės visiškai nieko, o žinai, paauglys tai yra labai sunkus momentas. Ir sakau, aš nebematau prasmės gyvenime, žinai. Va taip, man 16 metų. Aš atsistoju prie tilto, galvoju, viskas, aš žengiu žingsnį ir manęs nebėra. Ir tas momentas, aš stoju visiškai ant tilto kraštelio ir kažkokia mintis viduje, Antanai, ką tu darai? Taigi turi dar... daug dalykų nuveikti gyvenime, žinai, ir va tokia viduje kažkoks va, balsas atsirado, žinai, ir aš aišku, neišdrįsau žengto žingsnio, ir ačiū Dievui, aš džiaugiuosi, mėgaujuosi dabar gyvenime ir dėkoju dėl to, kad nedariau to. Ir va tada mano iš tikrųjų gyvenimas pradėjo keistis, pradėjau daugiau daryti, daugiau kurt, ir va čia buvo iš tikrųjų skaudus momentas 16 metų būdamas, tada kitas momentas buvo, kada aš mokykloj gaudavau patyčias ne iš bendramžio, o iš mokytojų. Būdamas 11 klasė ar 12 klasė, dabar bijau pameluot. Irgi tuo metu, ne? Tai, va čia viskas, mano iš tikrųjų, va viskas 2 metai laikotarpyje, va toks sprogimas mano gyvenime visur dėjosi, kad šakės, tai aišku, iš vienos pusės aš dar kol daug nežinojau mokykloj, tai galvojau, kaip pakeisti save, kad nebūčiau introvertas, nes aš noriu bendrauti su žmonėm ir visa kita. Tai aš pradėjau vesti renginius. Pirmas renginys buvo labai prastas mokykloje, nes aš ateinu, žinai, su skriptu prieš visą mokyklą. Lūpa dreba, antakiai dreba, rankos dreba. Širdis plaka. Širdis plaka, tas visa papkė, žinai, dreba, visi mato, žinai. Yeah. Buvo labai prastai, bet po vieno, antro, trečio, žinai... Savo mokykloje? Jo, savo mokykloje, visi įsivažiavau ir aš tiesiog norėjau pereiti tą komforto zoną, išeiti iš jos. Ir kažkaip, vat, ten man vat, buvo 17 metų, aš pradėjau tos renginius po truputėlį vest, vis dalyvauti mokykloje labiau daugiau. Tai tave palaikėjau tuo metu mokyklą, ar vis dar 50-50? Tai va čia pasakoju iš tikrųjų, vat, man 17 metų, kur jo. Dar mokykla žinojo, bet buvo va taip, va, žinai, dar kažkas žino, kažkas nežino, nu vat, va taip, žinai. Nu ir man praėjo vat, ta 16 metų laikotarpis, 17 metų laikotarpis, jau lyg ir faina viskas, 18 metų ateina, tikriausiai, vat, prisimenu, kad 12 klasė, tikriausiai, žinai, ir jau labai aš tuo užsiemiau, YouTube, žinai, visą kitą. Nu ir man tas momentas, aš ateinu į pamoką, pavėlavę šiek tiek, ten 5 minutėms sakau, mokytoja, gal galiu prisėsti, atsiprašau už pavėlavę, gal galiu atsisėst, taip gali, žinai, aš atsisėdu į pamoką ir mokytoja sako, atsistoja, sako, Antanai, kokį tu šūdai kėlė į internetą? Cituoju, žinai. Ir, žinai, visa klasė, aš braškėse sėdžiu, aš nežinau iš tikrųjų, kur akis dėt. Tai vat čia buvo pirmas dalykas, kuris realiai mane sukrėtė, nes kur mokytojai tavęs visiškai nepalaiko, tada sekė, ko pasiekoje sekė, žinai, man kiti mokytojai sakė, tu nieko nepasieksi su tuo, žinai, tu geriau mesk, nesidaryk savo gėdos ir taip toliau. Ir visą laiką mokytojai man va tokius dalykus sakė, žinai. Nu ir aš vieną dieną... Iš tiesų stabdė, ne? Jo, ir tipo, tu geriau mokykis, žinai, aš nesakau, kad aš nesimokiau, aš mokiausi, žinai, bet tiesiog aš labai daug laiko skyriau, aišku, ir YouTube'ui, žinai. Ir man buvo tai, nu, atrodo, žinai, žiauriai įdomu, aš noriu to. Ir aš pradėjau kurt, mokytojai sakė, kad tu nieko nepasieksi, tu čia esi, žinai, šūdo vietoj ir tu geriau nesidaryk savo gėdos. O kaip, su pažymiais buvo? Aš nebuvau prastas mokinys, šiaip, žinai, nebuvau dešimtukininkas, bet buvo tarp 7, 6, 8, nu, va toks, žinai, viduriukas. Ja, ja. Mhm.
Ir tada, žinai, buvo vienas momentas, kada aš tiesiog atsistojau klasės, vidury klasės, žinai, ir sakau, viskas, aš jau nebegaliu, nes tiesiog visą pamoką varė ant mane, žinai, sakau, susidedu daiktus ir išeinu iš čia. Susidėjau daiktus, išvažiavau ir sakau mamai, aš metu mokyklą. Mama sako, kaip suprasti meti mokyklą? Sako, aš sakau, aš nemetu mokyklos tiesioginė, tavo žodžio prasme, aš nenoriu keisti tiesiog. Ir aš tiesiog, iš tikrųjų, keičiau mokyklą, nes tiesiog ten nebebuvo įmanoma. Pakeičiau mokyklą, tai 12 klasę baigiau kitoj mokykloj, pasiėmiau online būdu baigti mokyklą, tuo metu dar irgi nebuvo populiaru, bet aš labai norėjau užsidirbti pinigų, tai aš dienos metu dirbdavau, vakare mokydavausi, o naktimis montuodavau ir prie savo videkų dirbdavau. Tai va tokie mano 18-19 metų, kai buvo man, va toks laikotarpis, 12 klasė, va tokia. Tai va praėjau tokį iš tikrųjų, nu, galima sakyti, šūdina morališkai laikotarpį, kur atrodo, tu nori, sieki ir darai tai, kas tau patinka, bet to pačiu tave kiti žmonės stabdo. Ir aš nemokėjau su tuo susitvarkyti, žinai. Tai o va, tu tik eisto, kad tai gali būti? Nu, faktas, tu dabar atrodo jau, kad supranti, kad tai privalo būti, nes nepatiksi visiems. Tuo metu aš nežinau, ko tikėtis, žinai. Va, tai va, to ko... Tai vat buvo sunkiausia, kad aš nežinojau, ko tikėtis, buvo sunku iš tikrųjų susitvarkyti su heitu komentaruose, nes atrodo, tu vis tiek įdedi pastangų, tu ruošies, darai ir įkeli ir tenai, tu esi šūdas, tu esi dalbajobas, tu esi daunas, nu ir va tokių daug, žinai. Susideda. Ir tu, kad ir būna, tarkim, 100 gražių komentarų, 2 blogi, viskas, tu atkreipi dėmesį tik į tos blogus. Vadinas, atrodo, okei, okay, tai galbūt aš iš tikrųjų esu šūdas, žinai, jo. Ir man galbūt tai ne mano sritis, bet tu po to supranti, kad kiekvienas, kad ir kas ką bedarytų, visi susilauks to, žinai, ir gero, ir blogo, žinai, nežinau, feedbacko ir tai yra normalu, tu negali patikti visiems. Ir man, aš užtrukau iš tikrųjų 5 metus, kol supratau tai, ir kol man atėjo tas momentas, kad aš tiesiog pažvengiu dabar, man yra linksma, aš pasižiūriu, aš labai esu dėkingas už visus, kurie palaiko, o kurie nepalaiko ir žvengia, arba ten sako, kad ten, nu, va, šūdas esi, okei, okei, rašykit, man, tipo, žinai, man nebesvarbu. Aš tiesiog darau tai, kas patinka, ir aš darau dėl tų žmonių, kuriems patinka. Tai va, žinai, va tokia, iš tikrųjų, ta mano istorija iki tol, kol, žinai, pradėjau tikrai veikti tai, ką aš noriu. Nu, galiu pasakyti, kad nebuvo labai lengva, bet esu dėkingas, iš tikrųjų esu dėkingas savo tėvam, kurie visą laiką palaikė, žinai, kurie sakė, varyk, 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 davai, daryk, nepasiduok, nes kad mes 100 kartų norėjau, žinai, viską. Jo, būtent YouTube'ą, ne? YouTube'ą, jo, socialinius tinklus, būtent filmavimus, žinai. O per paskutį, čia, okei, okay, kiek tau dabar metų? Šiuo metu 23 man. 23, tai čia maždaug apie laikotarpį prieš 5-4 metus šnekė, ne? Prieš 4, jo, prieš 4 metus. Tai o buvo kažkokių minčių mesti YouTube'ą per paskutinius, sakykime, metus 2? Ar labiau pradžioj buvo? Tik pradžioj buvo. Ai, dabar aš iš viso jaučiu, kad aš esu tame kelyje, kur ir aš noriu būt, nes dabar šiuo metu užsiemu labai daug veiklų, tai yra filmavimai, muzika, aktorinis ir taip toliau. Nu, labai daug dalykų dabar veikiu ir visiškai atrodo, esu ten, kur turiu būti ir kur man patinka, žinai. Nes realiai, aš, žinai, mano diena atrodo, galbūt kiti pasakys, a, tu čia nieko neveiki, bet mano diena yra realiai 20 valandų per parą aš dirbu, 4-5 valandas vat miegu, va šiandien irgi 4 valandas miegojau, nes dirbi, filmuoji, montuoji, filmavimai, galvoji, brainstorminimas, skriptų rašymas ir taip toliau, žinai. Tai va, žinai, bet aš tik tai, kai darau tai, aš atrodo gyvenu. Tai vat labai labai džiaugiuosi, kad esu vat šitoje srityje ir esu šitame kelyje. O tai trūksta, vat sakai, kai darai, tai jauti, kad gyveni. Tai reiškia, kai tu to nedarai, ką tu jauti tada, kad trūksta, kad pasilgsti, ar būna didelės pertraukos tarp kontentų, kad padarai, pavyzdžiui, gal išvarai į kelionį ir nori pailsėti? Būna, žinai, tikrai būna breakdownų. Buvo prieš metus vienas vat breakdownas, kur tikrai buvo... Tu galbūt, žinai, perdega tavo kompiuteris, galvo perdega ir tu toksai, okei, okay, nebenoriu nieko. Ir buvo tikrai toks momentas, prie tais metais, po naujako, žinai, pusę metų, va taip, va, dirbu be jokių visiškai atostogų, žinai, vis, bet tiesiog filmau. Ir jo, tikrai perdegiau, žinai. Tai atidaviau ofisą, atidaviau butą, atidaviau viską Vilniuje, žinai, ir nusipirkau one way ticketą į Ispaniją. Išskridau į Ispaniją, pabuvau 1,5 mėnesio, ten filmuodavau šiek tiek savo vlogų, žinai, bet tiesiog čilinau ir leidau savo laiką, žinai. Bam, po 1,5 mėnesio supratau, a, čia ne man. Tipo, smagu, gerai, bet čia ne man. Aš turiu, jo, vat kažko trūksta viduj. Turiu grįžti į Lietuvą. Grįžau į Lietuvą, viską vėl pradėjau kurti, vėl daryti, žinai, ir vat vėl galiu save realizuoti, ir kai aš save realizuoju, aš tada, vat, atrodo, gyvenu. Ir taip, jo, aš esu visiškas darboholikas.
nemoku atsipalaiduoti. Čia gal yra problema, nežinau, bet esu toks darboholikas, kur jeigu aš atsiguliu, tarkim, pailsėt, vakare filmą pažiūrėt, aš žiūriu filmą, pas man yra šalia kompas, aš vos neį atsidaręs būna arba telefonė nautsus, pažiūriu filmą ir kažkokį idėją pagaunu, vėl ir užsirašau. Visą laiką galvoju apie idėjas ir taip toliau. Tai va, nu va toks gyvenimo būdas, žinai. Nu jo, daug kas galėtų paklausyti ir galvo, nu, ir galvos, kad aš tai taip negalėčiau. Aš tai vat noriu žinoti, kas bus rytoj, aš noriu žinoti, kokia bus, kad bus alga gale mėnesio, aš noriu turėti kažkokį saugumą ir komfortą. Taip. Ką darytų Antanas, jeigu ne YouTube'as? Kokį samdomą darbą dirbtų? Nes mačiau makebiškį, buvai užsukęs. Pas mane yra dabar labai fainai iš tikrųjų, kad 4 metus vedžiau laidas Antanas nori būti. Taip. Tai išbandžiau gal apie 70 profesijų skirtingų. 70. Man atrodo, 70 profesijų skirtingų. Čia vienas iš įdomiausių content creator dalykų, kurio vat aš irgi esu apie tai galvos, kad tai būtų tiesiog fun pabandyti. Tai papasakau, ką iš to išmokai ir kas... Ir va, jeigu šiandien YouTube'o nebebūtų, kokį iš tų 70 darbų, 70 profesijų imtum? Jeigu ne YouTube'as, žinok, jeigu ne YouTube'as, tai aš eičiau vis tiek arba aktorinį. Telika. Vat, kažkur, jo, telikas, produsavimas, nes aš kaip ir produseriu dirbu, žinai, tai vis tiek kažkur šitoje industrijoje. Taip, man, pavyzdžiui, iš tų darbų, kuriuos esu išbandęs, labai patinka, kur yra... Galbūt nėra didelės rutinos, galim taip sakyti, nes esu tas žmogus, kur man turi visada keistis kažką, žinai. Mm-hmm. Ir, bet tai kad tapti labai geru kažkur, pavyzdžiui, tai rutina, aišku, yra būtina. Nu, tai, pavyzdžiui, man labai patiko policijos darbas, išbandžiau, žinai, tenai pasienio, pavyzdžiui, išbandžiau darbas, kur yra tie... Žinai, mokė kišim. Ne. Ten tie, kurie, pavyzdžiui, gaudo pabėgėlius, kur per sieną kerta, ne? Taip, aš tenai irgi dirbau šitą vieną iš šitų darbų ir ten mes buvo, nu, sufeikinta situacija, nes buvo pratybos. Tai vat mes gaudėm ir turėjau antrankius uždėti ir viską, ten per miškus bėgti, su sraigtasparniu skris, žinai, tada sraigtasparnis susileidžia, aš bėgu per laukus, žinai, ir tada suėmi tuos blogikus, kurie tenai veža kontrabandą per sieną, žinai. Taip. Tai buvo įdomu, nes ta prasme, toks stresas ir įtampa, žinai, tai netgi įdomu. Per pratybą? Ne, ir per pratybos tu neįsivaizduoju, dieve, koks man stresas buvo, nes įsivaizduok, kameros visos bėga, taip toliau man sraigtasparnis leidžiasi, man jau reikia pasakyti, ten išbėgt, prabėgt, suimt ir dar tekstą susakyti, ir aš toks, kiek čia dalykų man padaryt, žinai, tai, nu, bet įdomu, ta prasme, man vat patinka, vat tie darbai, kur sportuot reikia, reikia, žinai, varyt kažką veikt, daryt, bėgt, žinai, lėgt, ir vat... Tai ofise nematai savęs, ne, spaudant knopkės. Ne, vat man čia, žinai, tarp kitko, būna, kad aš savo ofise sėdžiu ir montuoju visą laiką, žinai, naktim. Bet pasėdžiu, pamontuoju, aš tada turiu dieną kažkur varyti, kažką veikti, filmavimai, ten kažką toliau, žinai. Visą laiką negalėčiau ofise sėdėti. Mhm. O tai, vat sakai, prie kompo sėdi ir montuoji, tai pats video editinis savo darbus nuo pat pradžios? Nuo pat pradžios, jo, aš viskas beveik pats darau. Šiuo metu turiu komandą, su kuria dirbam, bet būtent montažui, tai aš visą laiką pats noriu. Mhm. Nes aš, kai kuriu scenarijų, kai aš filmuoju, jau aš įsivaizduoju, kaip tas videokas turėtų atrodyti. Ir kokia vizija tai yra. Nes kitam duosiu, galbūt nepadarys taip, kaip aš noriu, ten milisekundės netitaikys ir taip toliau, muzika netitaikys. Tai aš stengiuosi montažu visą šitą montažą pats padaryti. Čia dėl to, kad esi perfekcionistas savo darbuose, ar tiesiog... Šiaip esu perfekcionistas, bet tiesiog, nežinau, man patinka, man iš tikrųjų patinka montuot. Nuoširdžiai aš atsisėdu, man čia kaip kokia meditacija būna, žinai, dienos metu tu lieki darai, vakare tu atsisėdi ir tada tu, žinai, iš nieko galima sakyti, tu kažką sukuri, kažkokį produktą. Tai montažas man patinka, todėl vat, aš ir kažkaip, nežinau, neieškau ten editoriau, žinai, ar taip toliau, nes man pačiam patinka tai daryti. Ir šiuo metu dar turiu laiko, kada galiu ir spėju. Taip. Yra pas mane žmonės, kurie kitus dalykus daro, žinai, ir dirbam kartu kaip komanda. O vat šitą dalyką dar pats savo pasilieku. Nu, tai super, super. Dėl video montavimo, kokie yra, nu, nes su video montavimu tu tenai turi ir muzikėlę parinkti, ir iškarpyti, ir visą kitą, ir aišku, daug laiko praleidi žiūrint į save. Taip. Tai ar tai yra problema, kai ilgai žiūri į save? Iš pradžių gal buvo, po to tu labai priprantinis, iš pradžių manau, kad kiekvienam ir dabar žiūrovui, jeigu jis yra nusifilmavęs kažką ar storius, kad ir žinai, ar, nu, belė ką, būna sunku girdėti save ir būna sunku žiūrėti visada į save. Tai čia taip pat ir aš tą patį praėjau, manau, ir tu, ir kiti žiūrovai, kurie irgi tai yra bandę. Tai iš pradžių buvo sunku, dabar ne. Tu tiesiog žiūri kaip į darbą, taip, tu esi nusifilmavęs, tu jau esi pripratęs prie to. Tai šiuo metu ne, jau daug metų nebėra sunku į save žiūrėti, žinai.
Tai ne, viskas fainai. Aha. Nu, jo, aš tai va dar kaip tik šito biškį prisibijau, aš kažkaip nepratęs, žinai, visą gyvenimą per daug ten fotkintis ir žiūrėti, tai dar kol kas nežiūriu, bet jo, vat klausinėjau Saurimu irgi ištikėjom šitą temą biškį. Man labai, žinai, padėjo, aš, pavyzdžiui, buvau irgi, galbūt net, aš filmuodavausi, bet vis dar būdavo nedrasu prieš kameras, nors aš jau dariau YouTube'ą, bet man labai padėjo, aš pradėjau dirbti su Laisvės televizija, tai filmuodavom laidas ir iš pradžių tikrai buvo sunku, nes žmonės už kameros yra, nes tu buvai visada pripratęs, kur tu esi vienas, du žmonės ir viskas, daugiau nieko nėra prie kameros. Ten stovi komanda visa, stebi tave, įmonėse esi, kur daug žmonių, turi intervus imti ir taip toliau. Tai va ten mane labai užgrūdino. Tada kitas dalykas, bandžiau studijuot, mečiau studijas, tada pradėjau mokytis aktorinio. Mhm. Tai va aktorinis labai irgi išmokė valdyti emocijas, parinkti emocijas gal kokias reikia, žinai, tarkim, tam tikrais momentais ir taip toliau. Nu, labai daug davė iš tikrųjų tas kelias iki to, nes aš, žinai, atvažiavau į Vilnių, aš neturėjau nei pažinčių, aš neturėjau nei babkių, iš ko gyvent. Ir viskas, ką aš dariau, tai pradėjau žiūrėti, įsivaizduok, aš atvažiuoju į Vilnių, susimoku, žinai, už nuomą, už viską, mano sąskaitai 10 eurų. Mano sąskaitai 10 eurų ir galvoju, kaip man išgyvent. Neturiu nei normalaus pajamų šaltinio, o aš noriu dirbti pramogų industrijoje ir kurti videkus. Ką daryt? Iš kur pažinčių, žinai? O pažintis, jeigu tu nori, žinai, kažko pasiekti, yra pažintis, numeris vienas. Tai aš ką dariau, aš pasiėmau, Facebook'e atsidarau visokius renginius ir taip toliau, Vilniuje kurti pavyks, ir ėjau į visokius renginius nemokamai. Nuo kremukų, kur pristatymų, kur ten vien moteris ir du vyrai sėdi, žinai, ir aš ten sėdžiu, vienas toksai, kur nemokami renginiai, filmų pristatymai ir taip toliau, ir aš ateinu ir sakau, laba diena, žinai, mano vardas, nu ten pamatau kokį žmogų, žinai, galbūt žinomesnį ir taip toliau. Labą dieną, aš esu Antanas, šiaip aš filmuoju ir montuoju. Galbūt kada prireiks kažkokių tai tokių vat paslaugų. Ir taip ėjau. Ir man po savaitės galbūt skambina vienas vyriškis, sako, žiūrėk, mes susipažinom renginyje, tu saky, kad filmuoju ir montuoju, mums reikia kaip tik dabar skubiai, gal tu gali padaryti. Sako, duosiu 5 eurų, žinai. Ir aš toks, o 5 eurų, žinai, puf, tai čia pinigas, žinai. Aš padariau per parą laiko nuo A iki Z viską, nusiunčiu ir man 5 eurų sumoka, žinai. Ir aš toks, va. Va čia, va taip va galima ir kažkaip tai ir užsidirbti. Tai aš pradėjau kitiem filmuot, kitiem montuot, tuo pačiu sau dariau. Mhm. Čia man buvo 19 metų, tik atsikraustęs į Vilnių. Ir tada va susipažinau su žmonėm, kur nori irgi toj srity dirbti. Tada aš sakau, žiūrėk, dirbam kartu, gaunam kažkokį projektėlį, pasidalinam tai pinigus. Ir va taip va pradėjau kurt. Ir susibilinau tokią platformą, kur mes galim daryti kitiems videkus nuo A iki Z, galim ir skriptą parašyti, jeigu tiesiog duok idėją, mes viską padarysim. Mm. Tai va taip, irgi tokį laikotarpį praėjau. Tai va, žinai. Tai, o ir dabar, sakykime, jeigu kažką domina, nori kažkokių, sakykime, Šiuo metu yra taip, kad aš stengiuos prie savo dalykų daryti, o šita mano veikla, kurią aš dariau, mes dar kartais padarom, jeigu, tarkim, kažkas tikrai vat, nori ir matau, kad fainas projektukas, žinai, taip, why not, mes padaryt galim ir, žinai, ir padarysim gerai, kaip tik norės žmogus, taip, mes padarysim. Bet dabar labiau atsirenku, kur, tipo, faini projektai, kur pats noriu daryti, žinai, ir prisidėti, nes, nu, aš viskam laiko irgi tiek netrandu, žinai, nes noriu prie savo daryti. Tai, bet jo, darom ir tokius dalykus, viskas, kas yra su filmavimai, su montažu, nuo skriptų rašymų, produsavimų, čia, žinai, mūsų sritis, mūsų komandos, tai vat realiai nuo aikizą viską galim padaryti. Nu, nice. Ir ne tik tai, pasakai dabar, kad esi muzikoje, mačiau Instagram'e, turiu porą jūsų su Hypocrite. Taip, Hypocrite. Hypocrite, jo, tai tu esi dalis komandos, ar kartais tave prirašo, mačiau, kaip Antanas Jot? Tai šiuo metu esu jau... Papasakok apie Hypocrite, taip, kas tai per projektas. Okay, čia buvo iš visų muzika. Mano visas gyvenimas, sakau, su kamerom ir filmavimais, bam, atsirado muzika. Va. Kaip jinai atsirado, tai prieš metus laiko dalyvavau vienam šou televiziniam, kur buvo dainininkai ir nedainininkai. Ir man paskambina, sako, Antanai, gal tu nori sudalyvauti. Ir aš toks, jo, kur... aš visada buvau žmogus, kur pirmą pasakau taip, o po to pagalvoju, ar tikrai reikėjo pasakyti taip. Tai čia taip pat buvo, žinai, aš pasakau taip. Ir tada man sako, žiūrėk, tau reikės ateit ir sudalyvauti šitam šou kaip nedainuojančiam. Sakau, gerai, aš nedainininkas, žinai, ir niekada su gyvenime su muzika niekada neturiu, žinai. Tiesiog esu meno mokyklą baigęs, žinai, mokyklos laikais. Ir žinai, ateinu, aišku, sudainuoju prastai, specialiai vos ne, rėkiu ten, žinai, nei taktą šaudau ir taip toliau. Ir man to ir reikėjo, ne? Jo, nu, nes faktas, aš nedainininkas, žinai. Ir aš po šito šou sakau savo, iš principo aš išmoksiu dainuot. Aš iškart po šou nuėjau, užsirašiau į vokalo pamokas, pradėjau lankyti vokalo pamokas, mokiausi dainuot, namie dariau namų darbus, žinai, ir visa kita. Iš principo, sakau, nu, bet išmoksiu, žinai. Ja. Ir,
Ir man mokytoja sako, tu turi, žinai, duomenis, puikiai viską, žinai, gaudai, turi klausą ir taip toliau. Ir aš toks, wow, žinai, fainai, nu tikriausiai ta muzikalkė padėjo man, žinai. Ir gavosi taip, kad, žinai, man vat Edgaras iš Hipokritų, mes susitikom vienam projekte. Ir aš jam sakau, žiūrėk, bairis būtų, jeigu mes padarytumėm gabalą visiškai ant prikolo, bet aš neturiu jokių intencijų, kad aš grupiai ir su muzika kažką darysiu, aš tiesiog ant bairio. Davai padarom gabalą, nes Amerikoj buvo populiaru ir yra, žinai, kad YouTuberiai padaro random gabalą, žinai. Aš sakau, Lietuvoj noriu padaryti. Jo, davai padarom. Nu, mes padarėm, ten klipą nufilmavom, žiūrį, ahujeną, žinai. Ir tada Power Hit Radio antrą vietą užėmė šitą dainą. Kuri dina? Mr. Lova. Ten vienoj rankoj viskis, kitoj rankoj kola, žinai. Ir bam, užėmė antrą vietą ir mes tokie... Power Hit Radio antrą vietą, žinai, šitas random gabalas. Taip, taip. Nu ir mes tada kažkaip, žinai, žvengiam, žinai, ir ten kažką, ir Edgaras sako, o norėtum prisijungti prie mūsų grupės? Ir aš toks, bijau, bet jo, nu sakau, kaip visada sakau taip, žinai, sakau, gerai, prisijungsiu. Prisijungiau prie tos grupės, pradėjom rašyti gabalus, aš labai norėjau išmokti ir vis dar mokinuosi, kaip rašyti tekstus, nes kol kas yra pas mūsų grupiai Edgaras ir Dimitrijus, kuris yra operos solistas, jie rašo tekstus, jie vokalinės melodijas dėlioja ir taip toliau, aš šiuo metu esu tas žmogus, kuris važiuoju į koncertus, mes, aš dainuoju ir taip toliau, bet aš dar sėdžiu ir mokinuosi, kaip rašyti tekstus, nes man labai įdomu, aš žinau, kad aš išmoksiu, nes aš esu žmogus, jeigu aš pasakau kažką ir išmoksiu, padarysiu, žinai, ir tai vat, tai dabar šiuo metu mes esam trysę, ir rašinėjom, vat, parašėm šitą albumą, paleidom albumą, pradėjom vat, rašyti singlus, keli paėjo labai fainai, žmonės klausosi, mėgsta ir tada prasidėjo koncertai. 2 mėnesius dabar vat, koncertuojam, kiekvieną savaitgalį viskas yra parduota, kalėdos, naujakas, viskas yra parduota, žinai. Nice, nice. Ir mes vat, žiauriai keista, man yra taip keista, kur aš niekada prieš pusę metų nebūčiau pagalvojęs, kad aš dainuosiu ant scenos, aš dabar važiuoju į koncertus ir dainuojam, žinai. Bet vat, kas yra keiščiausia, aš tokį kaifą jaučiu nuo to, čia yra dabar mano realiai dalis gyvenimų yra muzika. Aš pats ieškau dabar žodžių, pats rašau tekstus, bandau namie, žinai, jų niekur neviešinu, bet pats bandau rašyti, galbūt kažkada kažką pats jau irgi, žinai, greitų metų išleisiu, žinai, ir parašysiu jau savo tekstą, bet va, žinai, man kažkaip, va, nežinau, kažkokia dar viena sritis, kur galiu save realizuoti ir žiauriai patinka. Vat kaifuoju nuo to visiškai. Nu jo, matau, matas iš tikrųjų. Ir tai koks jausmas yra išeiti į sceną, dainuoti, kai tave žiūri jauni žmonės, šoka, tūsina, geria. Iš tikrųjų, tikrai pasakysiu, yra nerealiai geras jausmas. Vien... Taip ir atrodo iš šono, taip, kad linksminatės. Nežinai, mūsų yra, vat, aš kaip mėgstu sakyti, aš esu dedikavęs savo visą gyvenimą žmonėm ir aš darau dėl žmonių ir dėl savęs. Taip, man tai patinka ir aš noriu, kad žmonės, žinai, pažiūrėję ten, pavyzdžiui, 10 minučių video, jie atsiplaiduotų tos 10 minučių, pažvengtų, žinai, gerai praleistų laiką, muzikos pasiklausė, jie klausytų ir jie tiesiog kažkokį, žinai, tapo savo vizijas gal matytų, atsiplaiduotų taipogi, žinai. Žinot, per džimą, ta prasme, kaip kai kačialinus klausiau jūsų dainų, tai okay, viskas. Tai va, žiūri fainai, o vat koncertuose, kai, žinai, mūsų užduotis yra visą save atiduot žmonėm. Jeigu mes ateinam, mes atitūsinsim ir kad žmonės atitūsintų, žinai, išsikrautų visą save, žinai. Tai mūsų tokia yra užduotis, tokia misija, aš jaučiu, žinai, kad nes mūsų muzika yra kad suprakaituotumės per 5 minutės. Jo, nes mūsų muzika yra tokia, kur turi va taip va, jau tūsint, žinai. Ja. Tai vat norim, žinai, kad vat žmonės irgi pajustų gerą vaibą, patūsintų, atsiplaiduotų, nes įsivaizduoju, vat gyvenam tik kartą, kodėlgi nepasimėgau, žinai, ir jeigu žmonės ateina, tai tiesiog tegul turi geriausią savo vakarėlį. Nice, kaip mums patinka, žinai, sakyti, ateikite mūsų koncertą ir užkursime karščiausią vakarėlį, žinai. Davai, visi ateikit, visi, kurie klausotės, turit ateiti pas Antaną, nes iš tiesų mačiau nuotraukas ir video, kad linksmai tenai hebra. Labai. Ne cringe, ta prasme, žinai, kaip dažnai būna, taip. Kad koncertuoja ir kažkaip tu žiūri, kažkas cringe atrodo iš šono, bet taip. Pas jūs pohu, bengina tenai, aš įsivaizduoju. Tai va dabar bus per naujaką, vat Vilniuje, žinai, tai vat irgi tikiuos, kad afigienai pakursim naujaką. Kur bus, pasakyk, nes išleisim iki naujako video. Ai, tai per naujaką koncertuosim, tikriausiai. Tai viskas mūsų Instagram'e ten bus paskelbta, žinai, bet šiaip tai akcentų bare. Uh-huh. Tai va ten koncertuosim ir sutiksim naujaką, žinai, su visais, kurie ateis. Tikriausiai smagus, geras užkuriantis vakarėlis bus. Nu tai stopu, davai per naujus metus dar tokioje vietoje ir tai dar stokį siembrą. Jo. O kiek kainuoja tenai nueiti? Ar tai, mokamai ar ne? Tai būna, pas mūsų biletai 10 eurų, žinai, už įėjimą. Nu tai, žinai, čia yra vis tiek atskaičiuoja visus kurus, taip toliau, visas išlaidas. Žmonės. Nu taip, nes viskas kainuoja. Taip. Tai vat įėjimas 10 eurų visą labai būna. A uždirbat iš alkoholio prekybos? Ne, mes už įėjimą tik, tai, žinai. Aha. Nu, tipo, žinai, užėjimą kol kas, nu, nes mes matai,
Esam ką tik susikūrę. Mes norėjom irgi tos vat, koncertus viską daryti, pasižiūrėti, kaip viskas vyksta. Taip. Mes net nežinom, kiek žmonių gal, o gal niekas neteis. Taip, žinai, tu niekada nežinosi. Yra buvę, yra tikrai buvę koncertas, kur ateinam, nieko, jokios organizacinės iš pusės nieko nėra, nėra savininko, nėra organizatoriaus, mes ateinam, jokios reklamos nebuvo padaryta, ateinam ir... O barmenė, žinai, tipo, tai va čia nėra, žinai, ir tipo, jūs čia patys dabar kažkaip... O tai kur mikrofai, net mikrofų nėra. Taip, po to atvažiavo garsistas, o toliau nieko, žmonių beveik nesusirinko, ir mes tokie, okei, padarom, tipo, tiem, kurie atėjo, žinai, tai 10 žmonių ir varom, žinai, tipo, išsitaškiam su 10 žmonių. Tai va, yra vienas kartas buvęs toks, labai nejaukų buvo šakės, o visi kiti, tai, nu, visur fulus buvom surinkę, žinai. Tai vienintelis kartas buvo toks. Mhm. Bet ten, žinai, labai buvo didelė problema, nes mažas miestelis ir iš baro, iš klubo pusės nebuvo jokios reklamos miestelį, nieks net nežinojo. Mes įkėlėm storius, tarkim, kad atvažiuojam, o aišku, būna taip, kad pasako, o, čia toks ir baras, žinai, tai kai tai negali, kai tai nenori, žinai, ir taip toliau. Ai, suriša baras kokiam blogais dalykais. Ir vat visai būna, o mes, kai važiuojam, pasižiūrim, bet, nu... Negali žinoti iki galo. Niekada nežinai, o tuose miesteliuose tu nesibuvi, žinai. Nu, tai visko būna, bet, sakau, mes norim labai pasidaryti dabar turą tokį, vat, ir pasižiūrėti, susipažinti su žmonėm. Nes labai būna smagu pabendrauti gyvai su žmonėm, nes po koncerto vis tiek pabendrauji, pasifotkini. Tu tai mergų, kiek ten mačiau? Jo. Bet, žinai, mes profesionaliai atvažiuojam, atkoncertuojam ir, nu, žinai, aš visada vairuoju beveik, tai... Nei išgersi, nei ką, žinai. Taip. Ir pas mane, žinai, mašina yra labai maža. Taip. Tai pas mus, kai labai jokinga, mūsų kelionės labai vyksta jokingai. Pas mane labai maža mašina. Gale niekas beveik netelpa. Tai jie, o pas mus visi bernai, nu, tokie, žinai. Tai važiuojam visi, nu, nemoku parodyti dabar, gale va taip, va, žinai. Susispaudžiam. Jo. Atkoncertuojam, išsitraškinam visus kaulus. Jo. Ir tada vėl, žinai, kaip klaunų, kai visi klaunai, žinai, į mašinėlę mažą sulipam ir važiuojam, žinai, atgal į Vilnių. Tai dažniausiai taip ir būna, nuvarot į konsą ir atgal grįžtat? Jo, dažniausiai tai būna, bet jeigu jau labai tolima kelionė, nu, tarkim, Klaipėda, Plungė, kur yra 300 km, mes vis tiek baigėme apie antrą, trečią tą visą mūsų programą, tai vėl važiuot, po koncerto būni visas šlapias, nu pavargęs, tai būna, kad liekam, žinai, išmiegam ir ryte tada atgal į Vilnių. Mhm. Tai pagrinde bazuojas Vilniuje, ne? Pats gyvenu, ar ką? Jo. Dažniausiai dirbi iš čia ir visi reikalai ir panašiai. Jo, dabar čia. Šiuo metu 5 metai Vilniuje vat, gyvenu, pamilau šitą miestą ir be jo negaliu. Išvažiuoju kažkur pailsėti, tarkim, 2 dienas, viskas, aš jau pasilgau šito šurmulio, aš pasilgau veiklo, žinai, pasilgau žmonių, nes esu tas žmogus, kad ir kaip keista, kur buvau intravertas maksimalus, dabar esu tas žmogus, kur man visada reik žmonių. Jeigu aš sėdžiu, nu, tarkim, tikrai būna vakarų, tarkim, neturiu ką veikti, tarkim, neturiu darbo. Ir galvoju, okei, pabūsiu pats, vienas, žinai, palisėsiu. Įsijungiu filmą, tarkim, 10 vakaro, ir sėdžiu, man nebeįdomu. O gal į barą kokį nueit, žinai, nueinu į barą, ten, kur draugai, kur dirba, žinai, dar kažką, pabūni, pačilini, pabendrauji, ir tada namo. Tai, blemba, vat, visada man kažkaip reikia bendravimo, man visada reikia būti tarp žmonių, ir, nežinau, man patinka šiaip šnekėt. Duokit man pašnekėt, žinai, aš dievinu tai. Tu jo, man tai irgi čia puiku, kai ateina, žinai, svečiai tokie kaip tu, kurie šneka, žinai, net nereikia vesti, žinai, už... Jo, tai man, tipo, daug geriau pašnekėt, nei pavalgyt, žinai, visiškai. Bet kaip įdomi, tai o kodėl įvyko ir kada įvyko tas, vat, iš introverto į ekstroverto virtimas, ar čia to metu, kai sakai, kad pergalvoji gyvenimą visą, kai buvo ant tilto visą kitą ir tiesiog pasikeitė požiūris ir pradėjai nebebijoti šnekėti, nes tai ir yra tiesiog baimė šnekėti, ne? Baimė žmonių, kaip tave priims. Kai šneki. Nebūtinai. Baimė, kaip tave priims, kai tu šneki, kaip tu atrodai. Tuo metu, žinai, pas mane buvo aknė ir labai bėrė veidą. Tai bijojau, ką pasakys dėl to. Galvojau, kad aš niekam nepatiksiu. Nu, vat, tokiu, mačiau YouTube, pirmi vidosi, kai su aknė, kūdas. Taip. Žinai, tai vat, daug visokiausių savęs nepasitiki savim. Jo. Ir tai vat iš to baimė man buvo. Po to, nu nežinau, tiesiog kažkuriuo momentu čia buvo ir, vat, sakau, ir 16 metų ta depresija, žinai, nu, paauglystės, kur yra, tu augi, tu žinai, tu nežinai, kas tavęs laukia, nu, visa ta baimė, kur daugelis paauglių praeina pro šitą. Ir aš sakau... dar biški vis tiek unikalesnė situacija buvo, nes tu turėjai tą YouTube projektą, jau heitą, visą kitą. Taip, žinai. Tave negalėjo relatin klasiokai su tavo gyvenimu jau. Taip, ir, aišku, žinai, ir todėl aš dabar, vat, pavyzdžiui, tikrai važiuoju ir į mokyklas pasišnekėt su vaikais, sutikti kažkokios, tai galbūt netgi motivacijos,
kad viskas yra gerai ir jūs praeisit šitą laikotarpį, nes mokykla tikrai yra labai sunkus laikotarpis. Tu nežinai, ko tu nori būti, tau žinai visi spaudžia, čia mokslai, čia tas, tau kitas patinka, tu to negali. Nu, daug visokiausių dalykų būna. Tai tiesiog aš praėjau šitą laikotarpį ir jisai man buvo asmeniškai tikrai sunkus. Džiaugiuos, kad tėvai, sakau, man padėjo ir palaikė. O viskas persilaužė, baigės mokyklą, kaip viskas, baigiau mokyklą, man kaip, žinok, vat kaip su kirviu duotų. Nes pabaigęs mokyklą, pirmą ką padariau, tai tiesiog dūriau su pirštuku Europai, kur aš noriu išvažiuoti, nes gap year, žinai, ir buvau užsidirbęs per tos metus. Sakau, aš išvažiuoju pagyventi kažkur. Tėvai sako, nu gerai, varyk, žinai. Ir aš išvažiuoju pagyventi į Graikiją, į Rodo salą, ir ten vienas išvažiuoju, nieko nepažįstu, ir va ten man vėlgi nauja patirtis, va ten man toks jau savarankiškas gyvenimas prasidėjo. Ten daug, žinai, visko nuveikiau, daug apkeliavau, pamačiau visko ir, blemba, toks, aš jau suaugau, viskas tvarkoju, žinai, grįžau į Lietuvą, pasakiau iškart, kad noriu į Vilnių kraustytis, nu ir va tada prasidėjo, ir tada persilaužiau. Kažkokiu būdu, kažkurio momentu gyvenime tiesiog persilaužiau, kad pradėjau filmuotis, o kai pradėjau filmuotis, pamačiau vis daugiau žmonių ir tada kažkaip atsirado, kad noriu bendrauti. Nu vat, jo man patinka šnekėti, žinai. Nes jaučiu dabar, neįsivaizduoju, kokioj turėčiau būti situacijai, kad negalėčiau atrasti bendros kalbos. Susitikčiau su maksimaliu introvertu, vis tiek aš galėčiau šnekėti visą laiką, žinai, vosne. Tai, nu, dabar, vat, sakau, toks mano būdas. Iš tiesų lengva bendrauti tavo, ne, ir komunikuoti su žmonėm dabar. Jo, man patinka. Nebeturi jokių baimių ir kompleksų? Kompleksų? Ar baimių? Baimių, tai va dažnai paklausi manęs, ar tu kažko bijai, nes aš šiaip daug labai šūdų išbandau, žinai, savo gyvenime ir nuo aukščio ten dar kažko nieko nebijau, atrodo, žinai. Ir man paklausė, ar tu bijai ten mirties baimės, ar turi, žinai, tipo, irgi galvoju, kad ne, nu, tipo, aš tikiu likimu, čiūju, tai kai bus, tai bus, o dabar, kol aš esu gyvas, aš kol gyvenu, aš noriu išbandyti kuo daugiau, nes aš tikiu tuo, kad jeigu galbūt po 20-30 metų, aš nu, tai po dabar kažko nepadarysiu ir nesistengsiu daryti, galbūt aš gailėsiuos kažko, tai aš po 20-30 metų nenoriu gailėtis nieko, žinai, aš noriu viską daryti, viską bandyti, tai, kas man dabar patinka, žinai. O baimė, ne, blem, gal, aš nežinau, dabar nesugalvoju. Taip, man vorai, pažiūrėjau, nepatinka, bet aš nežinau, ar aš jų labai bijau. Taip. Jeigu man, pažiūrėjau, reikėtų per videką, sakytų, ant tavęs uždėsim tarantulą, gerai, dėl videko, dėl kontento, gerai, uždėkit, žinai. Tai vat aš nežinau, ar aš kažko bijau. Kompleksų, tai buvo vienu momentu, kai pradėjau storėt. Va čia tai, žinai, buvo, kur labai daug sportuodavau. O buvo tokia istorija, žinai, kad aš labai daug sportuodavau ir 18 metų ruošiausi varžyboms. Fitneso varžyboms, žinai, nes mano čia buvo svajonė. Jo, aš mačiau, tu tos ir flagus ten tos padarei. Jo, aš ten visus tos kelis tenik, žinai, ir taip toliau fitnesas buvo mano gyvenimas. Vis dar dabar flagint galėtum? Ne, dabar tai jau nebelabai. Dabar jau nebelabai galėčiau, bet matai, aš kai ruošiausi, ne viskas buvo apskaičiuota, kiek aš dozių galiu, kiek aš galiu pakelti ir visą kitą, žinai. Ir aš nalpau saliai, buvo toks momentas jo, ir man širdis permušė. Nuvažiuoju pas daktarus ir man sako, ir man širdis va taip, visą laiką nesustoja, žinai, va taip. Nuvažiuoju pas daktarus, sako, tai tu sportuoji, sako, taip, žinai, tipo tararam. Pasikalbėjom, sako, tu gyvenime daugiau niekada sportuoti negalėsi. Sakau, kodėl? Taip, ta prasme, man taip ir širdis, žinai, taip, bum, žinai, tu niekada sportuoti negalėsi. Ir sakau, kodėl? Yeah. Sako, tavo širdyje išsiplėtė kažkoks voštuvas, o dangtelis neišsiplėtė dėl to sporto kažkaip, taip, žinai, ten dar kitų pradėjo vardint, kurių aš net neprisimenu. Ir sako, jeigu tu toliau sportuosi, tu vapšė gali, žinai, tipo gali būt. Ir man, nu, blembas, vaiką tai yra svarbiausia, žinai. Nu, tai taip, aš mečiu viską, daktarai pasakė, aš metu viską, žinai, pusę metų nebesportuoju visiškai. Ir po pusės metų aš grįžtu į salę, bet sportuoju visiškai dėl savęs. O visi, žinai, tipo, tie papildai ir taip toliau, kuriuos tu vartoji, žinai, proteinai, jeigu tu nebesportuoji, taip lemba į riebalą eina, žinai. Faktas, mytyba, tu nebeprisižiūri taip, kaip tu sportuoji. Tada atsikraušiau Vilnių, čia visi McDonald'ai, kebabai ir taip toliau, žinai. Bulačkos visus. Jo, o karo čia dirbi naktį. Ką naktį tu šaldytuvas tuščias, sėdi, blemba, oho, McDonald'ą šalia, žinai, eini į McDonald'ą. Tai va, žinai, man patinka tas maistas, tikrai, bet, žinai, problema yra tai, kad aš, blemba, niekada nesigaminu galbūt pats. Nemokė? Šiaip moku, šiaip galiu gamint, bet pas mane yra bėgimas visur, aš niekada nebūnu beveik namie apart nakties, kai aš montuoju, o
šaldytuve beveik neperku nieko, nes sugenda man. Aš tik nusiperku, manęs nėra savaitę, tarkim, beveik namie, bam, viską turiu išmesti. Aš jau supratau, kad nelabai man apsimoka, aš ten kokių kiaušinių turiu. Dėl to reik žmonelę, kad visada žinotų, kad kai tu pareini ir tau iš karto 10 minučių prieš jau šiltas karbonadas. Tai būtų gerai, būtų gerai. Kažkada gyvenime aš labai tikiuosi, kad bus toks laikotarpis. Bus. Jo, nes dabar tai jo, pas mane toks, žinai, pas mane dabar gyvenimo ritmas yra toks greitas ir intensyvus, kad aš toks visur... Tai gerai, valgyti ir sakau, valgyti ir nėra būtina, žinai, jeigu iš tiesų yra daug veiklų, kurios tavo mėgstamas, tai ne, jau, tai faktas. Negali visko pastoji su žinai, aš dabar jau sakau, gero žmogaus turi būt daug. Ir, žinai, normaliai ten viskas da, normaliai yra, kad čia dabar pas mane buvo momentas, žinai, tiesiog, kad kūnas ir toks jau, žinai, žiūriu, žandukai jau, žinai. Nebersiks pako, bet. Jo, žinai, jau komentarai ateina. O, Antanas storas. Antanas kaip sustorėjo? Žandai dvigubė, žinai. Jo. Ir aš taip žiūriu, eik tu savo, žinai, man tai per širdį jau lupa, žinai. Šitas heitas kažkoks jau tikresnis. Jo, žinai. Po to nueinu į kirpyklą, pas barberį, žinai. Nejau, gir ten. Jo, barberis sako, oho, žandukai dvigubė. tai jo, vat šitas gal buvo kompleksavau gal savaitės po to. Gerai, aš atrodau, čia viskas normaliai. Tipo, į salę einu reguliariai, žinai, tipo, dėl savęs. O norėsiu tusimėsiu, tai ką čia? Tai aišku, jeigu jau kažkada, žinai, esi buvęs kūdas, sakyta, tai čia tik tai... Raumenų atmintis. Taip. Yra. O šiaip pasižiūri į veidrodį, aš dar laimingas. Viskas šiai gerai yra. Nėra problemų man dar, žinai. Nice. O tai kas dabar sunkiausia yra visuose tavo projektuose ir to, būtent iš sunkumo pusės, pavyzdžiui, eini sportuoti, sunku kilnuoti svarmenis ar sunku būti disciplinuotam. Tai vat kas pas tai dabar šią dieną yra sunkiausia? Šią dieną tai yra sunku susiplanuoti, nu, tipo, normalų grafiką, tarkim, miego režimą, nu tikriausiai režimą, žinai, tipo. Miegot? Miego, mytybos ir viskas subalansuot. Mm-hmm. Nu, neįmanoma, man atrodo, dabar aš niekaip va to nepadarau, tai čia mano didžiausias sunkumas, kur miego dažnai būna 2-3 valandos į parą, tada tu tarp filmavimų turi, tarkim, kažkokį langą, tu vėl eini pamiego 2 valandas dienos metu, tada vėl kitą filmavimą, naktį vėl montuoji. Ir nėra balanso, nėra gero kokybiško miego, nėra faktas mitybos geros, nu nes tu valgai, kas papuola realiai, kas tu tuo momentu, žinai. Ir jo, tai va čia galbūt sunkiausia subalansuoti šiuo metu viską. O šiaip, apar to, tai viskas, daugiau nieko, žinau, realiai daugiau nieko neveikio per darbą. Yra darbas, pamiegi, džymas, kada spėji, vėl darbas, žinai. Tai vat visą laiką taip kažkaip ir judu, bet iš kitos pusės, kai pagalvoju, nu aš kitaip ir negalėčiau. Aš negaliu, sakau, vat, aš nemoku galbūt ilsėtis, aš jeigu atsiguliu anksčiau į lovą, tai guliu tiesiog ir galvoju, ką čia dabar dar kokia idėja, žinai. Atsidarau savo ten nautsus, permetu akim, žinai, visas idėjas, okei, šita visai nieko idėja, žinai, okei, pabandysiu išrašyti. Ir vėl sėdžiu iki 3. Užmiegu, žinai, 7-8 vėl kelies. Nu ir va taip, va, žinai, va tas nemokėjimas ilsėtis, čia gal man problema yra didelė. Tai va, o toliau sunkumai, va geras klausimas, sunkumai, nežinau daugiau sunkumų. Aišku, žinai, perdegimas, nu visi tokie dalykai, nu bet čia, žinai, techniniai dalykai. O toliau viskas. Jo, ir labai, aišku, kai iš šono, žinai, aš klausaus, tai labai aiškiai girdis ir matos, kad tau tiesiog patinka tavo veikla. Kai tau patinka tavo veikla, sunkumų rasti yra žymiai sudėtingiau, kai tu dirbi kažkam ir nepatinka. Ten tu gali vardinti vieną po kito, žinai. Ir iš tiesų, jo, man tai žiauri, vat aš dabar dėl šito projekto vis daugiau tokių žmonių sutinku, kurie patenkinti savo darbą ir savo veiklom yra. Tai aišku, man tai pačiam belekok, žinai, motyvacija irgi. Eina, kad nu, yra žmonių, kurie daro tai, kas patinka ir džiaugiasi ir net nemato per daug sunkumų panašiai. Nors iš šono kažkas pažiūrėtų ir galvotų, da, kaip ten Antanas taip gali viską daryti, net negalėčiau ir visą kitą. Bet tau, pavyzdžiui, irgi patinka vat, šitas vat, tavo projektas, ne? Jo. Ir tu atsikeli ryte ir tu, okei, fainai, šiandien vėl filmuosim, jo, ne? Jo. Tai vat, ta galvoju pati, pastoju apie tai. Va, visada galvoju, vat, čia ką tu vėl pakvies, ką daryti, žinai, nu, tai tas pats, visiškai pas mane tas pats, žinai, jo. Kur atsikeli, žinai, o šiandien vėl filmuosim, žinai, o šiandien vėl darysim, šiandien vėl mytas, susitiksim, galvosim, ką toliau padaryti, skaitau komentarus, skaitau žinutės, žinai, žiūriu, ką žmonės nori matyti, žiūriu, ką nori išgirsti ir stengiuosi daryti, kad viską, kad jie būtų, kad žiūrovas būtų patenkintas ir laimingas ir atsiplaiduotų ir nusižvengtų galiausiai, žinai, taip, nusišypsotų. O, fainai, žinai, gerai idėja, žinai. Ir vat tas kartais laikas padėtas, žinai, jisai labai daug duoda, nes kai žmonės vat palaikina, tai
nėra finansinis atlygis, tai yra daug, daug geriau, nes tai pamatai, kad žmonėms tikrai faina, tikrai patiko. Ir tada motivacija atsiranda daugiau kurti ir daugiau daryti, žinai. Jo, tai aš peržiūrėjau vakar tavo most popular videos ir aš pamačiau vieną tendenciją, kad tavo populiariausi video, bent jau didžioji dauguma, yra būtent iš 3, 4, 5 metai senumo. Taip. Kodėl manai dabar per paskutinius metus 2 neišeina iššauti ten kokį nors 100 tūkstantinių ar pusę milijoninių video iš views pusės? Taip, tai 100 tūkstantinių tai yra ir čia, nu, tipo, yra jo. Average realiai, nu, tipo, tarp PM ir 100 štukų, žinai, o pusė lemo ir nu, milijonai, tai jo, yra didelis dabar dalykas, kad yra konkurencija. Labai daug žmonių kuria, labai daug komikų, labai daug podcastų, labai daug visko yra, ko seniau nebuvo. Buvo Lietuvoje, kai aš pradėjau kiek? 10 žmonių gal kurie kurdavo, žinai, ir mes buvom. Taip, buvo mūsų bendruomenė, realiai su kuriais ir pradėjom. Ir viskas, mes 10 žmonių, kurie kuria, žmonės, jaunimas, neturi realiai tiek daug pasirinkimų, ką žiūrėti ir žiūri, taip, kas yra, žinai. Taip. Tai faktas. O dabar tai yra 100 kuriejų, žmogus neturi tiek paroj laiko, kad jis galėtų viską peržiūrėti be šansų, tai jis pasirenka, tarkim, 2-3 žmonės, kuriuos žiūri, ir tos ir žiūri žmonės. Tai dabar labai toksai pasidalino, žmonės ką mėgsta žiūrėti, tą ir žiūri, o tiesiog nebėra laiko tiek. Taip. Žmogus, tai pas, aš pas, pavyzdžiui, nu, neįmanoma susiekti visko, kiek visko dabar kelia. Aš ir tai stengiu, žinai, analizuoti ir visą kitą, nu, neįmanoma susiekti. Žiūri, bam, keli. Žiūri, jau tas įkelia, žinai, kitas įkelia, jau rytoj vėl dar 5 įkelia, nu ir pastovus toks, žinai. O čia dar, žinai, lietuvių rinka didėja, bet visi lietuvoj, kurie žiūri YouTube'o, didžioji dauguma moka angliškai, tai mes iš tikrųjų dar ir prieš anglų rinkai ir angliškus vidosikus konkuruojam. Taip, tai, bet tai yra, žinai, čia yra viskas gerai taip. Ir tu tiesiog, žinai, atsirinki savo auditoriją, žmonės žiūri tave dėl to, nes tu galbūt toks esi, nežinau, kuris jiem patinka, žinai, taip, patinka taip. Tas turinys. Taip. Tai čia yra viskas gerai. Tai vat papasakok apie tą poro žmonių, 10 žmonių ale bendruomenę, su kuriais pradėjot. Mačiau video turėjai su Luku Česlovu. Taip. Su Aurimu šnekamas. Česlovas. Kažkas į tai pavadino, tai pas mane messengeris yra užvadintas Česlovas. Tai va, mačiau, kad su Česlovu darėt poro video. Tai kas čia per bendruomenę ir kaip jūs vieni su kitais susipažinot, ar jūs buvo draugai iki tol, nu, ne tik su Luku, bet apamai, jo, papasakau. Tai Česka iš pradžio jisai nekurdavo, man atrodo, ir nebuvo toj bendruomenė, kai mes pradėjom visi ten, tie pradininkai visiški. Pavardink, jeigu... O, dabar sunku visus, neatsimenu, dabar, žinok, daugelis net nebedaro. Man atrodo, kad aš likau iš tų, tai realiai vienas, du liko. Nes visi, kurie mes pradėjom, ten visokie tada tais laikais beefai buvo. Nu va, Andrius Talžūnas, pavyzdžiui, irgi buvo tas, kur mes kartu realiai pradėjom, žinai. Tai visi, va, mes nuo nulio tais laikais pradėjom, žinai. Ir va, buvo ta bendruomenė, kurie paskui, žinai, baigė YouTube'inti ir taip toliau. Tai va, likau aš, ten Andrius Talžūnas, žinai. O kokiais tikslais ir kokios priežastys yra baigimo? Tikriausiai motivacija. Tada piniginė dalykas, nes tu labai daug suinvestuoji, tu skiri visą savo laiką. O tu, tau gyventi vis tiek reikia, tau reikia susimokėti už butą, tau reikia susimokėti už maistą, nu, už viską, žinai. Tu ir tais laikais iš viso nebuvo įmanoma iš to uždirbti, žinai. Ir kitas dalykas, tai motivacija, jo, motivacija tiesiog dingsta. O kam tada, žinai, man reikia iš kažko gyvent, pradeda nuo kažkokius paprastus, nu, kitus darbus dirbti, žinai. Taip. Ir kiti netgi dabar man yra parašę, kad blemba, va, dirbu ir esu nelaimingas ir gailiuosi, kad tada, žinai, mečiau. Tai vat, buvau gavęs kažkada čia žinutė, žinai, ir vat, nori vėl pradėti ir taip toliau. Tai vat, buvo ta bendruomenė, su kuria pradėjome, mes ten kelis metus darėm, ten būdavo ir tais laikais fun me, tai visokie ir taip toliau. Tai vat, tas pats toks vėjas, Gediminas, žinai, kur gamingą daro, žinai, taip pat irgi ten visi mes kartu būdavom. Ir po to, žinai, kas baigė YouTube'int, kas toliau tęsė, tada mes susipažinom su Česka. Per YouTube'o? Vienam renginį. Jisai pradėjo kažkaip, norėjo pradėti YouTube'int ir intervą jėmė iš mane, žinai. Iš visų ten renginyje, žinai. Ir žodžiu, aš taip jį pasižiūrėjau, žinai, tararam, mes pasikalbėjom, pasidalinom kontaktais ir buvo taip, kad kažkaip vieną videką vėl nusprendėm filmuot su juo, po to random gavosi, kad vasarą, žinai, sako, mes visiškai nepažįstami, nu, tik tai nufilmavę intervą ir vieną videką, tik tiek mes pažįstami. Jisai man sako, nori į Estiją vykendo festivalį varyti, žinai, ir aš toks, jo, noriu.
Tai gerai, važiuojam. Ir va taip, va, mūsų buvo conversation, žinai, mes išvažiavom į weekend festivalį, belia kaip gerai užvaibinom, viskas buvo faina. Tada aš išvažiavau į Graikiją, kaip sakiau, gyvent, čia dar va, po 12 klasės. Ir tada jisai man sako, atskrendu pas tavį į Graikiją, paskutinę savaitę, žinai. Jo, davai, atskris. Tai mes nufilmavom, žinai, tipo videką labai fainų, žinai, tipo prikūrėm. Ir va tada po to kažkaip aš į Vilnių išsikrausčiau, jisai po metų atsikraustė, pradėjom kurt, daryt, aš jam padėjau, žinai, tipo kurt, jisai man padėdavo. Ir va taip va toksai labai fainas bendradarbiavimas gavosi ir va tapom draugai, žinai. Mm. Tai va smagu, man iš viso, aš nesuprantu, kodėl Lietuvoj yra iš vis kažkokia tai konkurencija. Ir kodėl čia pyksta visi viens ant kitų. Ir man blogiausia, aš nesuprantu vieno dalyko, kodėl žmonės nenori labiau kolaboruoti. Ta prasme, tai tu vienas kitą, žinai, pushing. Padėk, nuvaryk pas vieną, kitas pas tave. Tada taip, žinai, darykim kontentą kartu. Aš taip norėčiau, žinai, suburt vat, žmonės, kad visi kartu darytumėm kontentą. Kad būtų įdomiau, kad būtų linksmiau. Nu, nes, tipo, pavyzdžiui, Amerikoje žiūriu, jie tenai pastoviai maišosi, viens pas kitą, kits pas kitą, žinai. Ir informacija šierina viens taip, kitą, taip. Žinai. O čia visi užsispaudė, bijo, žinai, dygink dievę, ten ant fotkės pakomentuok, po videku nepakomentuok, žinai, pavydas ten jam pasisekė, ten tararam, žinai, taigi davai kartu, darom, varom, žinai, judam, dirbam, kartu viską. Aš labai norėčiau, žinai, kad atsirastų tas momentas, kur žmonės norėtų kartu viską daryti. Taip pat ir aš noriu ir stengiu, žinai, ir savo publiką kartais, jeigu turiu kažkokį videką, irgi traukt, kurie nori, žinai, šitą filmuotis, taipogi ir savo komandai priemu žmonės, kurie nori dirbti pramogų industrijoje, žinai, su filmavimais, taip pat iš savo auditorijos įgidėliu į Instagramą, ieškau ten to, ieškau to, gal norit prisidėti prie projektų ir taip toliau. Irgi kiek pas mane vat, visa reali komanda yra iš vat, žmonių, kurie galbūt kažkada sekė ir vat, nori dirbti ten operatorių, mokinosi, darė ir dabar dirba pas mane. Achujenai. Tai va, žinai, aš visada stengiuosi kuo daugiau suburt žmonių, kad visiems būtų faina, žinai. Na, nice, ir gerai, ne, kai vis tiek turi YouTube projektą, jeigu turi savo fanų ir panašiai, jie jau tave matė, klausė, girdėjo, jau ten vos tevemt nori, tai jau jie tave žino, žinai, ir jeigu jie tave pamato, jau taip iškart prisitaiko, biški šnekė. Ir stilių tai, žino, taip. Ir šnekat taip. Apie stilių, ta prasme, turi labai išskirtinį stilių, kad mėgsti ir pakeišų klosinas, ir auskariukai, ir spalvoti rūbai, ir mašina geltonas. Jo, tai labai primena mūsų mokyklos laikus, mes irgi tada ir auskarai pas mums buvo madinga ir pasidažyti srogelio, mes tada Tai... Bet man patinka, žinai, čia, žinai, auskarai, tai iš jūs man net neleido jų darytis, pavyzdžiui, nosi auskaras, tai net ne savo norų įsivėriau iš tikrųjų, šitus kai kuriuos tai savo, ten susilažinau ir po to, tai ką? Aš irgi turiu skylę, čia bling blingą turėjau. Ai, bet nebenešioji, ne? Ne. Tai, o aš čia iš mokyklos laikai. Ai, jo, o aš tai visus auskarus nešiojau, man šiaip gražu, taip. Ir tatuškės, ir žiedai, žinai, tai ir šitas iš jūsų susilažinau, sako, tipo, jo, mes buvom bare, žinai, sako, tai ką, ne bahūras, nepasidarytum, žinai, kažką mes ten žvengiam. Pasidaryčiau. Ir kitą dieną, žinai, nu tai ką, bahūras pasidarysi, žinai? Ir aš toks, blemba, kodėl, žinai? Tai paskaminau, sakau, jo, gerai. Aš jiem nieko nesakiau, greit paskaminau į saloną, kurį veria, žinai, tipo, nuvažiuoju, čiukšt, įvėri, žinai, ir aš toks siunčiu fotkę. Žiūrėkit, pasidariau. Atsakau už bazarą. Jo, atsakau už bazarą. Taip pat ir pasidariau aš tą auskarą, žinai, nosiją. Tai kuris skaudai nosį verti? Žuoskai, ta prasme. Aš bijau kraujo ir adatų. Nu, va, turiu baimę, aš bijau kraujo. Išlys. Jo, aš bijau kraujo. Aš esu vieną kartą nualpęs dėl kraujo kirpyklai. Tai vat ir čia buvo, kad man pradeda vert. Ir va tokia, žinai, pradėjo ir aš toks sakau, o čia bus kraujo? Ne, nebus, žinai, tipo, bum, įvėrė ir aš ir paliko, išėjo kažkur plaut rankas. Ir aš matau, kaip va čia adata va tokia didelė, žinai. Ir aš taip žiūriu. Ir jinai, o, neįprastai kraujo yra. Ektuna. Ta prasme, aš žinok, visas pabalau ir nukritau. Toks va, žinai, tipo, patikit man. Ir sako, tu gulkis, žinai. Tai aš atsiguliau, man ten viskas sutvarkė, žinai, aš guliu, bet toks, žinai, visiškai be emocijų. Tai po 10 minučių atsigalau, sako, nu, geriau, geriau. Viskas adatos nebėra, gali žiūrėti, žinai. Tai va, žinok, vat kraujo ir adatų nemėgstu ir bijau. Aha. Kraujo tai... Aš dabar man, galvoju, žinai, galėtų, pavyzdžiui, tau prasibrozdini kažkur, ne, atsilupo odą, galiu žiūrėti, padėsiu aš tau viskas, ne, aha. Man taip atsitinka viskas, aha. Aš krentu, viskas, ne. O baimė ko? Nežinau, baimė yra, aš jeigu pamatau, vat, pavyzdžiui, ant savęs kažkur, nu ten šiek tiek prasibrozdinės ar dar kažką, nieko, bet jeigu man atsiluptų, žinai, ja, nu, tai yra žiūriu ir aš pradedu galvot. Ten visokios molekulės, ten viskas, infekcijos. Ten pradeda jo, ir aš tada, o blemba, man jau viskas, žinai, ir va tada aš pradedu krist. Supratau. O tai yra kažkada buvo situacijų, kai buvai arti mirties, apart tos istorijos, kur pasakojai, galbūt
kai kažkas priklausė ne nuo tavęs, ar gal esi buvęs užpultas ir kažkaip kažkokioje agresyvioje situacijoje teko būti? Šalia mirties, nu tai būna dėl videkų, žinai, nu, nežinau, pavyzdžiui, šuolis su parašiutu, ar čia yra, skaitosi prieš šito ar ne. Gal. Čia kaip ir kaina, ne, bet jau tie saugiai, ne? Nu, greičiausiai. Buvo momentas, kada bandė mane pagrobt, buvo tokia situacija, kad aš buvau Graikijoje ir aš buvau vienas, kadangi ten, žinai, aš ėjau iš miesto vakare, buvau prie jūros ir einu į namo ir ten toks žodžiu buvo mažas skersgatis, tamsus, bet ten greičiau kerti į senamestį. Ir aš einu, ten vakarėlį visur vyksta, tararam, ir aš einu į tą skersgatvį ir taip prie mane, žinai, prieina dvi moteris, bet tokio, žinai, už mane didesnės. Ir kur aš jau ten labai sunkiai pabėgsiu, žinai. Ir taip paėma, žinai, už man, už rankų, va taip, ir suspaužia, va taip, iš abiejų pusių, žinai. Ir aš toks, ir jos ten hello, hello, žinai, ir aš toks, hello. Ir sako, you wanna blow job for 5 euros? Ir aš toks, no, I don't want. Ir tada, žinai, no, it's gonna be fine, žinai, tipo, ir pradeda taip vesti į šoną, žinai. Ir aš taip, žinai, tipo, lembai, nu, bet kažką, žinai, tipo, muistausi ir bam, žiūriu, furgonas, blemba. Furgonas išlipa vyras, atidaro furgoną ir aš esu jau šalia to furgono ir matau, kaip tas dėdas eina prie jų, jos mane į tą furgoną. Aš iš kojos, ant jos kojos, žinai, kad, nu, tipo, paleistų, prasimuišiau, tą, žinai, irgi mečiau, pradėjau į tapkę bėgti, žinai, vėjasi mane tas vyras, žino, aš nejokauju, žino, čia buvo man sunk, man čia buvo ant tiek baisu, aš dar taip greit nesu bėgęs. Atsisuku, bėga jisai iš paskos, aš su tapkėm. Lekiu, kaip nežinau kas, išbėgu iš tos skersgatvio, žinai, jau ten šviesu, nu, tipo, lempos švieso, žinai, ir žmonių jau yra netoli senamiesčio, bam, atsisuku, žinai, jis jau nebeišbėgęs, tenai ir sustojo, žinai. Tai va, šiuo momentu aš manęs vos nepagrobėčiųjų, nežinau, ką man būtų padarę, galbūt... Tai būtų filmavę pornuchą tenai, kaip... Kur yra, kaip jo, drožydui bovas. Blemba, autobuse, fake vanas, ar kaip tenai. Tai fake taxi, šiandien. Blemba, arba būtų mane, nežinau, su kapoja ir organam, žinai, padavę, nežinau, vat, buvo toks... Gal dar žinotų, kad žinomas esi, tai gal organai brangiau kainuotų. O, šito reik, šit stūrt, žinai, tipo, vat, to tai reik, žinai. Jo, jo. Nu, tai va, šita istorija buvo, tai labai baisu buvo. Neina savo. Aš tada prisimenu, kad aš jau nebevaikščiau tamsoj, žinai, tenai vienas. Tai va, nu, nežinau, kas man būtų buvę. Ačiū Dievui, kad viskas gerai. Ačiū Dievui, jo. O tai esi kažkada galvojęs apie emigraciją, kad būtent važiuoti į kitą šalį ir gyventi? Ne. Aš labai myliu, tikrai labai myliu Lietuvą ir aš matau viską čia. Aš mėgstu išvažiuoti, pakeliaut. Savaitėj, dviem, nu, būna mėnesį išvažiuoju, žinai. Bet viskas, aš pasilgstu Lietuvos, aš noriu čia, man žmonės, Vilnius, gamta, nu, aš nežinau, aš myliu ir net neįsivaizduoju savęs kitur gyvenant. Taip, noriu pamatyti pasaulį, noriu į Aziją nuvažiuoti, pamatyti mėnesį, gal pusantro, žinai, bet žinau, kad aš po to vėl grįšiu čia ir darysiu savo dalykus, filmavimus ir gyvensiu Lietuvoje. Visiškai noriu Lietuvoje gyventi. Myliu šitą šalį. Nu, nice, nu, skamba nice. Aš bandau pamilti. O tu norėtum kažkur kitur? Nu, aš gyvenau apie 90 metų už užsienio ir iš tikrųjų niekad per daug neišsiilgęs buvau Lietuvos. Mm-hmm. Bet gal, kad nelabai turėjau ko čia išsilgti. Būtent žmonės dažnai yra priežastis, ko tu išsilgsti, vieną iš prašių. Tai, bet aš dabar tik tai pradedu suprasti, kad miego aš tą Lietuvą ar nemiego, aš visiškai jas nežinau, o čia tai faktas. Nei aš žinau, nei aš buvęs kur nors esu už rajoną, niekad neišlindęs, nei aš, karočiu, šnekėjęs su daug žmonių, o dabar, kai aišku, šitas projektas vyksta, tai mano ir pasaulėžiūra, nu, apie šalį didėja, be abejo, ir informacijos didėja daugiau. Tai va, dabar dėl to ir darosi ir įdomiau ir galbūt kažkiek konektinu. Taip, ok. Nu, aš kadangi ir augau, ir gyvenau. Ir... O iš kur tu atvarėjai į Vilnių, tarp kitko? Aš tai iš Plungės, jeigu tokia, žinai, čia yra 300 km. Prie Klaipėdos. Nu, kažkur aš netoli. Aš iš Klaipėdos. Ai, nu tai va, tai nuo Klaipėdos 6 km. Jo, jo. Bet ten, žinai, iš šona šiek tiek. Bet esu iš Žemaitijos ir man buvo netgi gan sunku filmavimuose, žinai, kai pradėjau, nes pas mane vis tiek akcentas buvo. Ir tu, kai filmuojas, man liepdavo atsikratyti to akcento, žinai. Tai aš skaitydavau knygas, aš ten visą kitą, žinai, kad neturėt. Tai dabar tikriausiai nesijaučia, nežinau. Aš kadangi irgi iš tempa, tai... Ai, okay. Tai panašiai, nu aš... Bet žemaitiškai nebesirukauju. Nu, pavaryk žemaitiškai. Nu, nežinau, ko tu nori žemaitišką, kad parukaučiau. Nu taip, ne, nešnekėjau. bet jo, tai taip moki šnekėti, nežemaitiškai. Aš galiu žemaitišką pašnekėti, mon problems nie, bet jau daba į tep, žina. Aš galiu šnekėti žemaitišką, bet karts jį jau jautas, kad ir tas jau galvoju, kon pasakyt. Mm.
Ar tu supratai, manim? Taip, supranta. Tai va, ta... apsimesi, kad mokai. Jo, supratau. Tai dabar yra taip, kad aš dar turiu pagalvot, kaip tiksliai dar pasakyt, žinai. Nu, nes jau atpratau, žinai, išnekėt. Tai gal reiktų kokio repo žemaičko? Nežinau, ar aš galėčiau. Va ir busim pirmas hipo, kai žemaitiškas gavo, po to visus Plungės klubus išnešti. Jo. Padarėm vieną dabar 80-ųjų gabalą šlageris, tai žodžiu, mes padarėm gabalą iš 35 lietuviškų dainų šlagerių, vieną padarėm. Tai žodžiu, mes turėjom užduoti, kad negalim savo žodžių visiškai terpt, turim iš tų frazių padaryt vieną dainą. Tai vis taip jungiam ir labai fainas gabalas gavosi. Tai žodžiu... Mačiau 100 000 peržiūrų. Jo, ką tik įkėlė. Jo, tai vat neseniai tik įkėlėm, tai visur vat paleidom. Tai fainas toks, tai baliukų dainelė, žinai. Faina gabalas. Pašnekėjai dar šiandien pasakoja apie Laisvės TV kanalą, tai tu ten dirbi ar tu turi kontaktą? Dabar jau nebedirbu, vasarą jau baigiam šitą projektą, tai nes 4 metus atvedžiau vis tiek šitą laidą, žinai, tai baigiam šitą projektą ir dabar aš jau ten nebedirbu, dirbu va tie savo projektais. Ar patiko, žinai, nes čia buvo tau visiškai kitaip, čia iš pradžių tu dirbi savo visą kitą, pats už viską atsakingas ir ten, ta prasme, visą kontrolę faina, tavo. Faina, aš supratau, ką tu nori paklausti, tai faina faktas, kad tau nereikia galbūt galvoti daug apie kažką, žinai. Jo, viskas taip. Taip, tu esi kaip, realiai, kaip vedėjas, žinai, taip, kaip į darbą visiškai, tu ateini, tu gauni savo skriptą, tu atsifilmuoji ir tu negalvoji apie montažą, apie nieką, žinai. Ja. Nu, visiškai kaip į darbą eini. Tai faktas, kad faina, esi garantuotas, esi, žinai, viskuo aprūpintas, ko tau reikia, o kai viską pats darai, nu, tai tu turi nuo A iki Z, nuo žmonių, nuo propsų, rekvizitų ir visą kitą, žinai, apsirūpinti. Tai tau labiau patinka šitas? Jo, man patinka man abu dalykai patinka. Mm-hmm. Žinai, kur tu nori, jeigu tu nori, kaip, sakau, kartais dirbti, bet pailsėti tuo pačiu, tai fainai yra, kai, nu, tau nieko nereikia rūpintis. Mm-hmm. Bet man patinka irgi labai viskas organizuot, vat produsuot, nes tu, žinai, tu matai produktą ir tu padarai nuo nulio visiškai. Yeah. Tu nuo nulio visiškai paėmė ir tu turi kažkokį jau final rezultatą. Tai smagu, kai tu pas tai gali padaryti. Tai vat pašnekam nuo nulio, kaip jūs sugalvojat sukurti serialą. Taip. Ko tu tikėjaisi prieš kurdamas šitą serialą ir iš tikro kokios išvados dabar yra? Dabar palauk, apie ką tokį, apie kurį? Ne serialas, sorry, apie ne viskas įskaičiuota. Čia realybė šou buvo. Realybė šou, okay. Čia aš dalyvau, čia ne mano, čia TV3 buvo. O tavo serialas yra? Čia mano, matai, aš dabar, serialą aš dabar kuriu ir rašom. Okay. Jį tikrai paleisim, bet, nu, čia tikrai dar užtruks. Dar ne promo. Jo, čia, ką dar, dar negali prominti. Ne, čia dar aš nieko negaliu, nes mes dabar tiesiog rašom, o šiaip visi trumpametražiai mano, trumpametražiai filmukai, vaidybiniai filmukai ir taip toliau. Tai kaip jie atrodo, turiu omeny, tai... Kai prasideda viskas, tai iš viso, kaip mūsų darbas veikia. Mes susirenkam penkiese, realiai mano visą vat komandėlę, žinai, mes susirenkam ir pradedam brainstormint, kur tikrai durnų idėjų nėra. Mes pradedam mėtyti viską, žinai, kas tik šauna į galvą. Nu ir kažkurio momentu, žinai, atsiranda toks, o, šitas gali būti geras. Kaip, pavyzdžiui, mes dabar padarėm, vyrai meluoja geriau, žinai, vaidybinis. Visiškai mes ten bandėm padaryt, žmonėm parodyt, kaip galima už 0 eurų padaryt trumpametražį filmuką, žinai, kaip pavyzdys. Nu ir mes pradėjom mėtyti, žinai, o, faina idėja, o jeigu taip, bet visada tu nežinai, kas tavęs laukia ir taip toliau. Nu, tai prasideda tada skripto rašymas, pavyzdžiui, skripto rašymas yra kuo įdomus, kad tai nežinai, kiek gali trukti. Tai vat, kartais mes parašom per 2-3 dienas, kalėdinį va dabar, kurį mes filmuosim kitą savaitgalį, jau 3 savaitės rašom. 3 savaitės rašom skriptą nuo idėjos, mes sugalvom idėją, keitėm idėją po savaitės. Vėl pradėjom rašyti, vėl keitėm. Vėl pradedam rašyti, vėl kažkas netinka, vėl dialogus išrašinėjom. Tai va 3 savaitės dabar kuriam, vat kalėdinį, kurį filmuojam, jau pagaliau kitą savaitę filmuojam, žinai. Ir vat sakau, skripto rašymas labai irgi priklauso, kiek laiko, per kiek laiko padarysi. Tada mūsų laukia, vieni žmonės pradeda ieškoti lokacijų, propsų, rekvizitų, galimai gali prireikti. Operatorius tada sužiūri įrangos, kokios reikia. Nu ir mes visi savo turim, žinai, vos ne poziciją, kurie susiruošiam, aš tada visus sužiūriu, kad viskas būtų padaryta. Nu ir ką, tada prasideda jau tas filmavimas. Airtime.
O jo, filmavimas, tai iš viso yra pas mus taip, kad aš niekada neskaičiuoju laiko savo. Ir mano žmonės irgi, kurie dirba su manim, neskaičiuoja, nes jeigu mes pradedam daryti, tai mes turim, žinom, visi tikslą, kad turim padaryti gerai. Projekto pradžia, projekto taip. Pabaiga, ne? Tai dažniausiai, aišku, būna pamainos ilgis, kaip normali pamaina 12 valandų, žinai, tai mes per 12 valandų dažniausiai viską ir spėjam padaryti, bet aišku, būna kartais, kad ir ilgiau, nu, užtrunkant, tu nieko nepadarysi, žinai. Tai nieks neskaičiuoja to laiko. O tas filmavimas tai įvairiai vyksta, žinai, yra režisierius, kuris prižiūri, nes aš jau žinau, kad jeigu aš tarkim vaidinu tam savo trumpametražiam ar dar kažkur, aš jau pats nesužiūrėsiu visko, tai faktas, kad reikia režisieriaus, kuris sėdėtų už kameros ir žiūrėtų viską ir sektų skriptą, nes žinai, yra visos bendrinės kameros, stambios kameros, kur turi tas tekstas irgi atitikti, jeigu aš tave filmuoju bendrai, tada man reikės iš šono stambiai, kad galėčiau keisti tekstas, tas pats turi būti, susiek tekstą. Nu, žodžiu, yra reikalų. Tai vat, dahuja darbo skamba. Daug, jo. Ir ar yra, koks video buvo, kad vat idėjai daug darbo, žmonių, resursų, gal pinigų, gal laiko, gal energijos ir nuvylę kažkokį. Ar nežiūrėjo, ar gavai heito, kai nesitikėjai. Bet ar buvo kažkoks video, kur dėjai daug darbo ir vat, gale buvo vis tiek nepatenkintas rezultatų? Rezultatų aš visada šiaip realiai patenkintas tai iš mūsų pusės. Aišku, vat, pavyzdžiui, mes darėm Halloween'o videką. Mhm. Tai labai fainas projektas iš tikrųjų ir daug labai idėjom tenai. Bet aš tikiu, kad ne visi gal mėgsta siaubo, žinai, filmų ir taip toliau, tai nesužiūrėjo žmonės daug. Mm. Tai vat, galbūt abydna iš tos pusės, kad labai daug įdedi ir tų žmonių galbūt tiesiog nepamatė ir nežino. Taip, taip. Tai vat, o šiaip tai ne, viskas visada pasiteisina ir būna, nu, džiaugiuosi dėl rezultato. Daugiausiai vat, buvo, iš tikrųjų, klipą mes filmavom pirmai dainai, kur aš pasakojau, žinai, tai va ten labai daug viskas, ten mano komanda buvo šito filmavimo 50 žmonių filmavimo aikšteliai, tai ne visi buvo kaip, nu, dirbo už kameros, tai buvo ir aktoriai, dirbo apie 10 gal žmonių kažkur, žinai, už kameros, asistentai, operatoriai, režisieriai, prodiuseriai ir taip toliau, žinai, tai va ten buvo 5 žmonių, šitą suorganizuoti, organizavo mėnesį laiko, tą klipą vieną, žinai, dėl fucking 3 sekundžių, žinai, bet buvo verta visiškai, aš taip džiaugiuosi juo ir buvo ilgiausiai... Mr. Lava? Jo, ilgiausiai montuotas mano videkas, aš jį montavau, negrįžau namo 8 paras, ofise prasidėjau 8 paras, visas susmirdęs, miegojau ant sofos arba ant stalo ir 8 parą tiesiog jau buvau iš eksportinės videką. Wow. Tai vat savaitę laiko nebuvau grįžęs namo. Net nusimaudyti, tai žinai, ofise pas mus būdavo tualetas ir, nu, kriauklė, tai žinai, jau kai matai, kad esi apkerpėjęs, eini, žinai, nueini į apačią, žinai, maksimą buvo, tai dantų šepetėlį su pasta, nes tiesiog ant tiek buvau užsivedęs, kad norėjai pabaigti. Norėjau padaryti. Pirmą kartą, vat buvo ir iššūkis, žinai, nes pirmą kartą tokį dalyką montavau, pirmą kartą susidūriau su tokia sunkia medžiaga, ir norėjau padaryti, norėjau... Nes daug kadrų keitinėtis turi. Labai. Pizę. Nu ir žinai, spalvinimas, spalvos, nes kai tu filmuoji, ten viskas yra pilka, turi nuspalvinti po to, kad spalvos atsirastų, atitaikyti spalvų gamą ir viską. Nu ten žodžiu tiek daug reikalų, kur pats turėjau išmokti bemontuodamas. Mhm. O koks video tada, pažiūrėkim kitą pusę, koks video tave nustebino, kur tu galvoji, kad paleidau čia nesąmonę, ar čia ir buvo tas pirmasis video, reaction video, kur pasakai, kad paleidai vos nembairą ir iššovę, ar gal buvo dar kažkoks video, kur tu irgi nesitikėjai, kad ten... Tai čia buvo pirmas, o po to, kur visiškai aš dar iki dabar nesuprantu, tai pas populiariausias mano videkas, tai yra 30 burgerių challenge'as, kur aš iš viso ant bairio nusipirkau tram tiesiog čizų, kurių net nesuvalgiau. Aš mačiau. Aš ten visiškai vaikas, žinai, sveiki visi, žinai, ir jisai surinko virš milijoną peržiūrų. Kaip, kokiu būdu, dabar atrodo, aš, nu, žiauriai daug įdedu pastangų į kokybišką turinį, žinai, o ten visiškai, žinai, tramburgerį, kurių net nesuvalgiau. Taip, aš irgi to žvengiau vakar, žiūriu, kad geras. Milijonas peržiūrų, žinai. Tėtis dar buvo atėjęs. Jo, ir mama buvo prisijungus, nes jie po to grįžo, žinai, ir o, ką tu čia darai, žinai, tai vat, šitas faktas, kad nustebino. Ir po to, žinai... Nebuvo bloga, kiek tai ten jūs suvalgė iš viso? Neatsimenu, žinau, bet aš esu tikrai daugiau suvalgęs. Jo, esam darę dar kažkada, buvau kažkada ir 100 burgerį nupirkę, žinai, dariau, bet vat tas nelabai paėjo. Tai, kaip tai jauties po kokių 10 burgerių sekančią dieną? Turi būti žuopą. Ar po? Po. Ne, žinok, viskas normaliai, aš atsikeliu toliau, žinai, judu. Ne, jau ką, žinai, buvau kažkada nusipirkęs visą McDonald's meniu.
kas yra įmanoma, jį nusipirkti iš McDonald'o, nuo A iki Z viską buvau nusipirkęs, žinai. Ir... Kiek sumokėjai? Bliam, žinok, normaliai, aš už viską sumokėjau, gal 110 gal tipo buvo, jo. Kur aš tikėjausi, kad daugiau, daugiau bus. Jo, jo, irgi. Kur nueini į gerą restoraną, ten, žinai, pavalgai vakarienę už tiek vos negali. Nu, aišku, aš nevaigau tenai dažnai. Dažnai, žinai. Kas antro dėlą tenai nu vakarienį, žinai. Pasteika, po vyno bonka. Steigiukas ir raudonas vynas, žinai. Medium rare. Tai, karo, čia... Tarp kitko, medium rare, tik greitas. Nemėgsti kraujo, bet... Valgi medium rare? Jo, jo. Ai, nu, taip po. Sakiau, ne, jeigu ne mano kraujas. Savo well done. Jeigu savo well done. Jo, tada jo well done. Tai va, žinai, buvau jo, bet viso meniu nesuvalgiau. Neįmanoma tai buvo padaryt. Nu, bet, žinai, man smagu, žinai, kai žmonės va, pažiūri, pažvengia, opas. Jo, koks buvo, nes aš iš tiesų esu dirbęs McDonald'o apie metus, tai aš tavo video vakar žiūrėjau, kur buvai irgi McDonald'o prieš 3 savaitės įkėlį, tai man irgi iš tikro priminė daug ką, nes ten, kai Londone dirbau virtuvė, visgi prieš 10 metų, kuri buvo labai beveik identiška iki tų pačių virtuvių dabar, visi ten šaudyti ginklą ir visa kita, tai vat, ar įsivaizduoji dirbti tokį darbą monotoninį dieną iš dienos? Ne, aš netoks žmogus. Aš vis tiek esu tas, kur man reikia, negaliu rutinoj būti. Kas būtų, jeigu tu dirbtum? Neišdirbtum. Aš žinau, kad aš padaryčiau aфиgenai savo darbą. Taip. Jeigu aš bet ką paėmęs, aš jeigu pradedu, aš visada padarysiu jį gerai. Aš žinau, kad ir aš nu, bet ką paėmęs, ar dirbčiau ten, ar ten, žinai, aš vis tiek gerai padarysiu. Žinai. Iš kur toks pasitikėjimas? Nes aš irgi tą turiu pats savo. Aš tiesiog esu užsispyręs labai žmogus. Jeigu aš pradėjau nesvarbu ką, aš domėsiuos, aš mokiuosiuos. Ir konkurencingas? Kad laimėti, kad būt geriausiu? Kad... Visiškai ne. Ta prasme, jeigu tu man dabar, vat, pavyzdžiui, pradėsi kažko konkuruoti, ne, aš sakysiu, gerai, tu būk vienas, žaisk, žinai. Aš pasitrauksiu ir eisiu savo dalykų, žinai. Niekada nesikišu jokias dramas, nesikišu jokius pykčius. Jeigu jūs nelabai norit su manim konkuruoti, okay, jūs įsivaizduokit, kai jūs konkuruojat, jūs darykit, aš tiesiog pasitrauksiu, žinai, aš labai nemėgstu pykčių. Tu neįsivaizduoji, kaip aš nemėgstu pykčių. O konkurencija tu su pykčiusiai? Ar gali būti konkurencija draugiška ir linksma? Kažkurio momentu įsivaizduoju, kad vis tiek prasidės pyktis, žinok. Nu, aš taip įsivaizduoju. Aš niekada nekonkuravau su nieko. Nu, pavyzdžiui, žaidi žaidimo FIFA. Jeigu aš, žinok, va, čia yra galbūt problema mano, jeigu aš matau, kad žmogus labai čia pyksta ir nori laimėti, aš pasiduosiu ir, tipo, įsivaizduoju, kad tu geresnis už mane, žinai, aš, žinai, tipo... Greičiausiai tai ir yra protingas kelias. Aš įsivaizduoju, kad taip, nes aš po to, žinai, matau žmogaus akise tą tokį arba nusivylimą, jeigu ką, ir o man nereikia, man tai dzin, žinai. Aš tai galiu ir pralošt, man tai dzin, žinai. Vat pizda, vat pas mane šitas nėra, žinai. Nėra, tai tau reikia laimėti. Visad reikia laimėti. Aš galiu FIFA pralošt kokiam draugeliui, žinai, kuriam nenori niekad pralošti ir iš tiesų visą vakarą ir galbūt naktį galvosiu apie tai. Aš va, apie ką jis sakau, žinai. Jo, jo. Ten aš geriau va, tokiem žmonėm aš tiesiog pasiduosiu. Laimėk, žinai, būk laimingas, gerai. Dėl manęs tai man širdies neskauda. Aha. Tai vat, žinai, pas mane nėra to tokio iš vis. Valio, malonės. O šiaip, esi kažkokiam sporte, apart sporto salės? Koks tavo mėgstamiausias sportas? Kur reikia žaisti? Biliardas? Ne, jokau, nežinau, jeigu tokį, kur mėgstu. Aš šiaip daug ką esu išbandęs, nu, tai nuo krepšinio iki šito rankų laužimo. Turi hobį? Tokio, kad ne, aš esu tiesiog viską išbandęs. Nu, ten, kai sportuodavau labai daug, tai aš tiesiog ėjau į tos būrelius, žinai, rankų laužimo būrelių, ten, žinai, būdavo pas mus, bent jau nežinau, ar čia yra toks, bet būdavo, kur gyra, žinai, ne, ta tokia. Tai gyros kilnojimai buvo, žinai, varžybos visokios dalyvau krepšinio, žinai. Keltskulniai skamba. Jo, bet man žiauriai patikdavo, tai toliau, žinai, gimnastika visa, žinai, lankiau, žinai, visi ant turniko turiu omeny, kad, nu, tai tada, o šiaip, jeigu iš sportinių tokių dalykų, tai šokiai. Šokį? Baigiau šokius, jo, pramoginius šokius. 7 metus atlankiau. Tai salsa? Tai jo, čia mano, aš žinok, taip norėčiau dabar toliau lankyti šokius ir mokyti šokių, bet, nu, tiesiog neturiu su kuo dabar ir kaip, žinai, bet... Tai yra visokių tų šokio projektų, tai... Norėčiau, aš tikrai, aš į šokių projektą labai norėčiau, tai, vat, realiai labiausiai laukiu, vat, kad jeigu būtų jo, vat, aš tikrai būčiau visiškai 100% in į šokių projektą. 7 metus atlankiau šokius, tai va dabar kartais, jeigu nueini į klubą kažkur tai pašokt, tai aš atsigaunu, žinai, aš atsišoku, žinai, ten bum, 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 žinai, tai. Ten visai, o dieve, man tai patinka, žinai, tai vat šokiai kažkas tokio, man pramoginiai ten visą salsą, bačiatą, visi tie, žinai.
Nu, vat aš irgi mėgstu šokius, bet aš, žinai, buvau iš tų šokių, kur aš išmokau šokti klubuose. Aš buvau, įeinu į vidurį ir kažkaip išmokdau šokti, grįžtu namo, po savaitės grįžtu į klubą, jo. Vėl išmokstu. Kur tu ateini nemokėdamas, bet jo. Du Long Island'ai ir jau žiūrėk, juda kūnas pats, žinai. Žinok, salsa ir bačiatamas mane nežiūrėjau. Tai aš visada, žinai, mes irgi turėjom draugelį vieną, kuris pramoginius pralankęs, tai aš pastoju netoli jo trindaus, kad aš, žinai, žiūrėdau, kaip jis ten tiksliai tos žingsniukus daro, panas kabina, žinai, žiūri su kiniešiu, gyvenu su kiniešiu. Visas klubas sukinėjo. Tai taip, pas mane irgi buvo toks, žinai, draugelis, kur senis sako, tu mačiau, kad ten moki, pasuk, žinai, ten paver, žinai, ir taip toliau, sako, pamokyk. Mes, žinai, tipo, turėjom tuo metu bonkį ant stalo ir, tipo, jau varyt, žinai, į klubą reiks. Nu, davai, sakom, dar valandą yra, davai, vis po šotuką ir davai pamokysiu, žinai. Ir tipo, ten taip, yra naip, žinai, taip ir taip. Ir žiūriu, pasimokė, tipo, le, žinai, tą vakarą, mes tą bonkę išgerim, žinai, varom į klubą. Klube, sako, žiūrėk, dabar mano eilė, žinai. Nu gerai, aš taip, žinai, žiūriu, kokteiliuką laikau ir opa, jis jau, mano mokykla. Jo, tu kaip treneriukas, jie žiūri. Jo. Oi, aš irgi tokių feilų turėjau su tais, kai aš biškai pajaučiau, kad aš kažkaip mano levelis šokėjo kyla, tai aš pradėjau, žinai, užsimesdavau paną klube ir, nu, nulenkdavau ir atkeldavau. Jo. Tai, žinai, atrodydavo visai cool ir fainai ir ten mergom, wow, ten patinka, bet tai, blėt, kaip esu krytas porą kartų, tu, man tris ar klausti. Keturis kartus, kai taip, o, ir nebegaliu atgal atsilenkti ir krenti su mergą tiesiai vidurį tą kurią. Bet mergom, žinai, visus kartus, kai kritau, jos kažkokios užsivedusios dar labiau būdavo, nežinau, jom patinka gal tokie dalykai, bet esmė jo, nepabijo. Nu, blema, nežinau, kuriai patinka krist. Kaip pripisusiai nebent. Blema, nežinau, kuriai patinka, bet jeigu nepabėgo, vadinas gerai. Jo. Bet jo, esu feiliukų turėjęs, bet... Nu, visi manau, kad yra turėję. Nu, gal ne tu. Ne, aš irgi esu kritęs. Ja. Esu. Nu, tai normalu, blema, ten susipina kojas ar dar kažką, žinai. Nu, nes, tipo, dafiga žmonių. Kažkas ten eina, užkliūna, ten, nu... Nu, aš visada irgi norėjau sakyti, kad čia ne dėl manęs. Jo, aš irgi, čia ne mano problema. Ne mano problema. Ne tie 5 Long Island'ai, čia, žinai, maišo. O tai aplungiai buvo kur patūsint tais laikais, ar nelabai tūsinai, nes sportavai ir panašiai? Aš žinok, dabar tūsinau, blemba, gal paskutiniais tenai, nu, aš labai mažai šiaip. Aš ten kartais į kažkokį tai baliuką nuvarydavau, žinai, paskutiniais metais gal buvo toks labiau, kur varydavau, žinai. Kai mašiną jau turėjau, žinai, ar dar kažką, tai vat labiau kažkur išvažiuodavau. Tai net ne pasovčkas. Tai vis, dabar jau atsitūsinau. Va. Dabar jau, žinai, tipo, ir klubą nueini, ir kažkur, žinai. Buvo taip, kad trūko. Trūko tūso? Kai augai jo, kad trūko linksmybė tūso. Ne, man netrūko. Man, tipo, ant tiek buvau išsispyręs, žinai, jokio alkoholio, jokių cigarečių, jokio nieko, jokių, žinai, dalykų, tik tai sportas, darbas ir viskas, žinai. Tai, kaip tu taip dai iki tokio taip anksti? Nepabandęs tokių gundinančių dalykų. Tikriausiai geras auklėjimas, nežinau. Pas mus ten buvo labai, su mano tėvais yra toks bendravimas kaip su geriausiais draugais. Tai, bet geriausiais draugais gali prisigerti irgi. Tai vat, kur nieko nedraudžia, o tu pats nenori tada. Tai man nedraudė, nu taip, ką reiškia nedraudė. Faktas, kad ten 16 metų, žinai, ir taip toliau aš buvau pabandęs ten ir alkoholio, žinai, ir cigaretę. Bet kai pagavo, žinai, aš daugiau nebenorėjau. Bet tada, o po to, žinai, 18 suėjo, bet kažkaip pas mane net nebuvo to noro. Pas mane iki 18 metų net nebuvo noro, kad kažką bandyt varyt, žinai, ant tiek buvo tas auklėjimas ir gera namie būti, kur tave palaiko ir fainas toks burbuliukas, žinai, gražus, kur aš nieko net nenorėjau daryti, aš tiesiog norėjau dirbti ir sportuoti, žinai. O po to, žinai, 18 metų, tada, žinai, hebra, čia davai važiuojam čia, žinai, nu tada prasidėjo šiek tiek, bet irgi ne per daugiausiai. O vat po to, žinai, išvažiavau į Vilnių, tai Vilniui tai buvo. Mr. Lovo buvo jau. Jo, tai čia, žinai, tų su visokiausių vakarėlių, jo, buvo. Bet dabar irgi, žinai, jau, tipo, kažkaip jaučiu, kad nuinu ir aš toks. Senis? Jo, žinai, man kaip ir nebe labai įdomu. Nu, tipo, smagu kartais, aišku, nuai, žinai, visada, bet kad varyt tenai, kur kiekvieną savaitgalį čia noriu, žinai, kur čia būna hebra, tik savaitgalis ir prigerti ir varyt, žinai. Kažkaip. Nu, mažai aš to laiko, tipo, koncai, visa kita ir nėra to laiko man ten tiek. Dažniausiai čia ir kyla šitie dalykai iš neturėjimo ką veikti, tai iš nuobodumo ir iš, va, tu, dar ypač pas mus lietuvius, tu ambicijų, žinai, pilna, kažkur reikia išsilieti būtinai. Taip. Tai vat kažkaip, žinai, o faktas, kad nėr čia ko slėpti, visiems yra buvę tūsų, visiems tai yra ir visko buvę, žinai. Jo. O kom tavo tėvai norėjo, kad tu būtum? Kuom? Nepaminu, blemban.
Iš pradžio aš tai labai norėjau psichologu būt. O kom jie norėjo, kad tu būtum? Neatsimenu, žinok, nieko. O pats psichologu? Iš pradžio psichologu, po to norėjau būti... Ne, sporto psichologu. Sporto psichologiją norėjau studijuoti. Su sportininkais? Jo, jo, jo. Labai šito norėjau. Tada atsirado, žinai, tipo, norėjau treneriu būt. Kai jau pradėjau su fitnesu, stipriau ir varžybom ruoštis, jau mokyklą baiginėjau, žinai, jau čia kažką galvo, tai vat, sporto psichologija, treneris, vant kažką tokio. O po to viskas baigėsi man tie sportai, kaip ir pasakojau, ir viskas prasidėjo man filmavimai. O dabar, ar yra kažkokia siekiamybė pas tave? Tai ką aš darau? Tai visiškai aktorinis, prodiusavimas, filmavimai, muzika. Nu, visiškai tai, ką aš darau. O yra kažkoks vienas aiškus tikslas, ar tai būtų, vieni gali turėti, sakykime, tam tikrą skaičių pinigų, kurį siekia, kiti gali turėti, pavyzdžiui, tavo sferai galbūt Hollywoodas, kiti dar kažkokie, va, turi kažkokį irgi, dėl ko tu kasdien kovoji? Jeigu, žinok, negaliu atsakyti tiksliai šitą klausimą, realiai dabar vat, galvoju, gyvenu dėl to, kad linksmai praleišiau gyvenimą ir kad nesigailėčiau senatvėj dėl nieko, kad būčiau viską, žinai, išbandęs, pabandęs, ir kad senatvėj, kai man bus, nežinau, ten šiam 7 metų, kad aš galėčiau jachtui kažkur būt, žinai, ir žinai, ir tiesiog enjoyant gyvenimu, žinai, mėgautis viskuo. Bet ir tai, šiuo metu atrodo, man 60 metų, aš toliau su kamera vaikščiusiu, žinai, tipo. Toj pačio jachtui sėdėsiu. Sveiki, aš šiandien plaukiu į Bora Bora, žinai, tipo. jau jūs mane užpisat ir aš jau jūs užpisau, bet aš vis dar čia. Kur aš jau botoksą prisileidę, žinai. Toks jis perfekt. Jo. Tai nežinau, tipo, realiai mano tikslas džiugint žmonės, pačiam būti laimingam ir viskas, va. O, toks tikslas. Vat, jo, džiugint žmonės, irgi dažnai esu matęs kaip vat, komiką ir šiaip žmonės ir Lietuvoje tokių turėjom, kurie džiugino žmonės ir atrodo iš šono pozityvus, energingi panašiai, bet visgi turi demonų pilną viduje ir nesako ir po to visokių dalykų yra įvykę. Ar tau dienos būna liūdnos? Mhm, tikrai būna. Yra toks, koks, nu, taip, aš iš savęs esu toks, kur hiperaktyvus, žinai, visada su šypsena ir taip toliau. Bet faktas, kad būna ir liūdnų, žinai, būna ir kada kažkokia tai atrodo prasme prarandi motyvaciją, žinai, bet tai taipogi atspindi, žinai, gal perdegimą, kad tu perdegi nuo visko, žinai, bet, nu, faktas, kad būna. Viskas, ką aš darau tada, pasiemu visiškai laisvą dieną, žiūriu filmus, varau pasivaikščiat kažkur prie ežero, jeigu vasarą, tai varau pasidegint, nu, kažkur į gamtą varau, žinai, pabūnu ir vėl, žinai, toliau, o kad liūdnant, aišku, kad būna man liūdna. Nedažnai. Retai, bet tikrai būna. O žinai, va todėl galbūt aš ir varau visada noriu būti tarp žmonių, nes kai aš bendrauju, būnu, žinai, aš tada neturiu kada blogų minčių įsileisti. Nes nėra kada. Nėra kada, žinai, o šiaip aš visada dirbu, nėra kada, su žmonėm būnu, nėra kada, žinai, o vat būna kartais, kad vienas guli toks, aš vienas, kaip neįdomu, žinai. Tai kodėl tu vienas? O ką žinau, kodėl aš vienas? Geras klausimas, kodėl aš nežinau. Nerandu, galbūt... Ieškai ar neieškai? Žinai, kaip tas yra, reikia neieškot, kad atrasti, ne? Jo, tai vat, tikriausiai, kad šiuo metu vat, taip ir yra, kad stengius, nu, taip pasakyti, kad neieškau. Faktas, kad norėtųsi žmogaus, kuris mane suprastų, su kuriuo galėčiau kurt, su kuriuo galėčiau daryti, tobulėti kaip žmogus, kaip ir skleisti tą gėrį, žinai, norėčiau tokį žmogaus šalia. Bet iš kitos pusės sakau, galbūt gazina ar yra sunku, kad aš visada dirbu, visada tas ritmas toks greitas, bėgu, žinai. Galbūt yra sunku tas, bet aš tikiuosi, kad atrasiu, žinai, žmogų ir tikiuosi atrasiu žmogų, kuris irgi norės daug daryti, norės dirbti, norės kartu daryti dalykus ir smagiai leisti laiką. Jo, arba gal tavo atveju kaip tik, jeigu daug dirbtum, kad tau tiesiog padėtų tos dalykus daryti, kurios gali padėti, kad tau nereiktų dėl tų mažų dalykų perginti. Ir tie maži dalykai susidėtų jos dienotvarkę paliubų. Daugelis sako, žinai, kad nereikia ieškoti žmogaus, su kuriuo dirbtum pastoviai, kur tipo namie kartu, darbe kartu ir taip toliau. Bet aš kaip ir, nu, aš suprantu šitą nuomonę, tikrai taip. Mano tėvų, pavyzdžiui, rodo visiškai kitaip pavyzdys, nes jie viską kartu darė. Jie kūrė verslą kartu, jie gyveno kartu, žinai, viską kartu iki dabar, žinai. Ir puikus man pavyzdys, kad tai įmanoma ir tai aš taip pat norėčiau kartu tobulėti, kartu daryti. Tai taip pat aš sakau, norėčiau, kad atras žmogus, kuris norėtų važiuoti kartu į koncertus,
filmavimus, kartu sėdėtumėm, rašytumėm, kurtumėm. Faktas, kad norėčiau. Knock, knock. Jo, bet, bet kol kas vienas namuose. Nu jo, tai atsiras, aišku, mano ex-žmona, kuri buvo, tai jinai irgi atsirado iš niekur, kai aš visiškai nieko neturėjau ir vapšie negalvojau apie, aš net savo vos išsilaikiau, tada kokia dar pana, žinai. Bet atsirado ir atsirado greičiausiai netinkamiausių metų, žinai, iš visų ten pusių pažiūrės, bet aš irgi to tikėjau, kad galima sukurti, kad kartu galima viską daryti. Ir taip ir buvo, jo. Tai aš taip tikrai, ir buvo, ne? Jo, aš tikrai jaučiau, kad buvo visiškas investavimas. Nu, žinai, mes einam čia, taip. Aš einu čia, tu man padedi, bet aš to pačiu irgi tau padedu, dar mes ir aplink draugų turim, kažkur gal naisim, žinai. Taip. Ten buvo labiau, žinai, tokios kaip svajonės tolimas, bet jo, tai dabar nusprendžiu pabūt vienas, nes viską čia naujo susitačiau, noriu pažiūrėti, koks dabar mano gyvenimas bus, nes irgi bandau priprasti prie tokio gyvenimo, niekad nesu taip gyvenęs iš tikrųjų kaip dabar. Tai irgi panašioje situacijoje esu, kad jau anksčiau ar vėliau kažkas gal netyžiai žiūt, įslaidins ir opa ir koinių nebereikės kalt, nu mokam mes blėtas koinės ir valgyt gavim viską, žinai, mokam patys pasidaryt, bet kartais reikia, kad ir padėtų. Tai va, aš irgi moku gaminti ir viską, bet, nu, nėra kada. Na, būtent. Labai gerai moku makaronus, net tų nemoku, bliam, neturiu kada, žinai, pasidaryti. Taip. Tarp kitko, va, nežinau, koks tavo mėgstamiausias patiekalas, bet mano yra makaronai. Dievinu makaronus, nuo pat vaikystės, sakau, Italijoje galėčiau gyventi. A ne? Nu, bilysimo, ta prasme, taip dievinu. Steikus? Makaronus. O steikus? Steikus, va, faktus. O kokį šūdina maistą? Ta, ką? O kokį šūdina maistą? Palauk. Nu, pizkės. Galvoju. Viską. Labai sunku buvo sugalvoti. Varom toliau. Mr. Lova Lova. Turim vienoje šiandien... rankoje ne viskis. Beveik tuščias viskis. O stiklinės tokios, kad galėtų būti viskis. Galėtų būti viskis. Tikrai pagal tai ir pirkom, bet jo, vieną dužą čia neseniai, tai taip išgaila buvo. Aš labai mėgėjęs gero viskio esu. Labai patinka ten tos degustacijos ir visa kita. Jo. Nu, nežinau kas, bet man yra kažkas tokio, žinok, labai mėgstu. Nu, jo, tie, kurie viskį geria, žinai, tai geria, žinai. Aš tai visada, kai gėriu anksčiau, tai tik su kola. Ai, o aš mėgstu, žinai, nedaug, bet gero. Ir kur, žinai, ten paragavai. Jo, ir viską jauti, žinai, man ten kažkokia, žinai, kind of meditacija, toks, žinai, yra. Meditacija, jo. Pripisas, matau, išėjini medituoju. Kur tu? Mama, aš medituoju. Aš medituoju, čia mano yra atsiplaidavimas. Žmona, žmona, grįžti namo, žmona, kur buvai visą naktį meditavau su kievaru, net kiekvieną penktadienį, kas tau jo, prie pokerio stalo, žinai. Jo, jo. Ne, ten jau yra vakarėlis, o meditacija yra, kai jo nedaug, ten, ką žinau, 120 gramų ir pasidalini 3 stiklinės po kiam gramų, žinai. Tai va, čia yra meditacija. Tai gali dabar pavardinti tokius greitukus, tavo top youtuberis, ar top youtuberiai, tavo top filmas, ar top filmai, top knygos, kažką iš topų, kažką, ką daug seki, kažkas, kas tave daug įtakoja, ar kažką, ką gali parekomenduoti klausytojam. Bet kokiu atveju, tai top youtuberis, pavyzdžiui, tai aš manau, kad daugeliui tas dabar yra, tai Mr. Beastas, taip pat ir man, visiškai žmogus ant tiek dedikuotas savo darbui, kur turi daug kanalų, daug komandos, pastovi gerą turinį kelią, tai čia yra realiai labai didelė motivacija. Ar Mr. Beast yra standartas YouTuberių, manai? Ką turiu omeny? Standartas, į kurį visi lygiuotis turi? Nemanau, ne, nes kiekvienas turinį kažkokį kitokį kūrė, bet jisai yra motivacija, ant kiek galima užsibrėžus tikslo padaryti. Tai jisai nuo nieko irgi nuo nulio pradėjo, darė, nieks nestebėjo ir po to bam, šovė, žinai. Tai faktas, aš manau, kad tai yra didelė motivacija visiems. Top filmas, jeigu apie topus kalbant, geras klausimas šiaip tarp kitko, nes mano mėgstamiausias aktorius, du aktoriai yra, Kevin Hart ir Dwayne Johnson, tai aš dievinu jų visus filmus. Turi ir kartu jie ne vieną. Ir va, turi kartu daug, tai blemba, sunku pasakyti, realiai top, nes man daugelis patinka jų filmų, šiaip animaciją labai mėgstu, multikus, jeigu iš lietuviškų, amerikietiški filmai daugelis yra gerų, lietuviškas filmas, pavyzdžiui, man yra, dabar pažiūrėjau neseniai, palauk, piktųjų karta, man atrodo, dabar vat išėjo, ne? Vėlyvė filmas. Jo, vėlyvė filmas. Nu, tai, kaip, aš dar nežiūrėjau. Tai nieko tada nenoriu spoilint, bet tai buvo vienas realiai geriausių filmų, kuriuos aš mačiau lietuvišką kiną, kurį padarė, ta prasme, nuo scenarijaus, nuo filmavimo, montažo, visa kita buvo tikrai įspūdingai. Ir tie patys ir efektai,
Dailė labai puikiai pasidarbavo ten tam filme. Nu, žodžiu, buvo įspūdingas filmas ir tada tu pasižiūri, wow, lietuviškas kinas, nu, tikrai auga ir žiūri ir nebejauti to, kur, žinai, o, lietuviškas kinas. Mhm. Čia tikrai buvo, nu, įspūdinga, tai man labai patiko. Girdėjau gerą feedbacką apie šitą filmą iš tiesų, tai... Jo, tai man žiauriai patiko, pavyzdžiui. Ir va tikrai yra kur lygiuoti, žinai. Toliau iš topų, kas dar iš topų? Ką tu ten dar sakyt, ką pasakyt? Gali dar kokį gal YouTube kanalą numest ar YouTuberį, kurį klausai, bet top serialas, top Netflix, ką žiūri, top dokumentika. Top serialas visiškai, mano tematika, ką aš norėčiau kurt galbūt netgi, vat kažką panašau, tai yra sitcomas. Ką norėčiau tikrai Lietuvoj padaryt, tai yra The Office, Brooklyn Nine-Nine, tai man yra įspūdingi serialai, kaip parašyta gražiai, kaip natūraliai suvaidinta, organiškai, žinai, viskas. Ir tu žiūri, atrodo, kaip ir žiūrėtum lyg ne vaidybą. Tai man tas taip patinka, žinai, nes labai gerai man pasakė vienas aktorius, geriausia vaidyba yra tada, kai tu nevaidini. Ir tai yra tiesa, kai tu vaidini, tada vis tiek žiūrovas mato, kad, nu, tu vaidini ir tai yra pervaidinta. Mhm. Turi taip vaidinti, kad lyg atrodytų nevaidini. Mhm. Tai ir, žinai, ir vat kitas man filme vaidinau vienam, žinai, ir pasakė, operatorius sako, vat kinas tai yra apgaulės menas, kas yra iš tikrųjų apgaulės menas, visas kinas ir filmavimai, žinai, bet tai ir žavi, tai ir yra grožis, man bent jau asmeniškai, nes tu gali sukurt pat savo istoriją, tu ją gali perteikti, žinai, kaip tu nori. Tu pats esi realiai valdai tą burbulėlį, žinai, ir vat man čia labai didelis grožis yra viso to kūrybo, ir emocijos žmonių valdai, ta prasme, kai aktorius verkia, žinai, taip. Kino teatrą ir pradeda žiūrovas verti, tai čia, aišku, taip. Žinai, viens vaidina kits, tai... Taip. Jo. Ir man labai patinka, pavyzdžiui, kad filmavimuose kine tu gali pasikeisti ir užsidėti kažkokią galbūt kaukę. Tu esi, pavyzdžiui, tarkim, introvertas, bet tau reikia vaidinti ekstravertą. Galbūt tu esi, pavyzdžiui, nu, nežinau, visada liūdnas, ne? Nu, kaip pavyzdys, bet tu tenai vaidini visada linksmą. Ir tu perini iš komforto zonos, tu perini visai kitą vaidmenį. Ir man tas patinka, kad tu gali pasikeisti kaip žmogus tam filme, tarkim, ne? Tai, nu, visa man ta industrija tai labai žavi ir man čia labai gražu yra. O apie knygas, tai man labai patiko šiaip knyga. Daugelis tikriausiai žino, turtingas tėtis, vargšas tėtis, žinai. Labai faina knyga, vat perskaičiau, kuri tikrai du kartus skaičiau knygą, žinai. Faina tikrai knyga, tai vat į šitą knygą tikriausiai viena vienintelė, kurią vat tiek susidomėjau, nes labai daug gero feedbacko gavau. Tai vat tikrai perskaičiau ir vat tikrai patiko. O daugiau iš topų, Netflixo ten visa kita, žinok, mažai žiūriu. Kad ir kaip keista, žinok, aš pasižiūriu animacinius filmukus tenai, YouTube'o, pats mažai žiūriu. Kokius animacinius, tipo anime? Ne, nu tai Disney'us labai mėgstu, nuo Shrek'o ratų ir, pavyzdžiui, dabar, vapšia ne į tėmų, žinai, bet Mažapėdis, pavyzdžiui, animacinis filmukas, kuris man labai patiko, žinai, ir aš jį žiūrėjau 5 kartus. 5 kartus per 2 savaitės žiūrėjau šitą filmuką, nes ten tokia gili mintį, žinai, nes man animaciniuose filmukuose aš labai įžvelgiu gilią mintį. Labai dažnai būna, kur tipo, tu mažas, kai žiūrėdavai, tu nesupranti tų idėjų ir minčių, užaugęs tu žiūri ir tu, ak, tai va, ką čia turėjo omeny, žinai, ir vat, nežinau, aš dabar labai pastebiu daug gilių minčių, kur ten galiu įžvelgti, žinai. Tai vat, animacinius, tai belio kaip mėgstu. Tai gal kada nors įgarsint norėtum? Turiu svajonę, labai norėčiau lietuviškai garsint, labai. Turiu tikrai svajonę. Tarp kitko, aš dar buvau ir gameris. Tai turiu savo top žaidimą, kurį atžaidžiau 8 metus. Nu, ką čia bus? Žinai tokį RuneScape'ą? Girdėjau tokį. Tai vat, RuneScape'ą atžaidžiau 8 metus. Vat aš tos, kai Hebra žaidė pas mane 8 metus, pažįstame, aš visada gau, ką ten, blėt, žaidžia pas toj? Jo, tai vat, kodėl taip kablia? RPG ir MMO RPG gameai. Man labai patiko, nes ten gyveni kažkokiam kitam pasaulyje, žinai. Statais kažką. Jo, tu ten eini, žinai, rinkti inventorių, ten kali babkes ir taip toliau, žinai. Ir tu gyveni kažkokiam kitam pasaulyje. Tai man tas patiko. Bet tada, aišku, nebeturiu laiko. Ir yra būdų užsidirbti ten irgi, ne, parduoda akauntus visaip. Jo. Streamint dabar iš viso, žinai, no, gali streamint visą kitą. Aišku, tuo metu, kai aš žaidžiau, tai, nu, buvau moksleivis. Tai faktas, kad būdavo, kad ir užsidirbdavau, tenai tuos, nu, ten tokie milijonai būdavo, pinigus pardavinėdavo iš tikrus pinigus, žinai. Jo. Tai būdavo kažkiek užsidirbdavau, bet tenai, žinai, centai, nes tai tais laikai, žinai, ten pitaką gauni, žinai, o, blem, 5 eurai, visi litai, žinai. Mama, aš dirbu. Jo, užsidirbau 5 litus, žinai. Jo. Kur tėvai duoda pavalgyti, o tu nusipirki ten visokius membershipus, žinai.
Jo, jo, būdavo visko. Dabar nebežaidi? Šiaip norėčiau ir yra minčių, kad norėčiau kartais kažką pažaist. Kompiuterinių tų žaidimų, bet neturiu laiko, žinok, niekaip netrandu. Buvau pasisiuntęs netgi to žaidimus, kuriuos ir žaidžiau, žinai, ten RuneScape ir taip toliau. Pradėjau ir toks, ten 3 valandas kokias pažaidi, žinai, ir toks, prašau šių laiką, žinai. Taip, kartais aš taip pagalvoju, žinai, jeigu aš nekuriu kažko, tai išvaistau laiko. Mhm. Ir toks galvoju, okei, aš galėjau tas 3 valandas tiesiog montuoti arba rašyti skriptą kažkokį, tai žinai. Tai jeigu kitiem patinka ir yra tai kaip, tai vėl sakau, meditacija, žinai, tu dirbi, tu ateini pažaisti ir tu atsiplaiduoji, žinai, pailisi, jo, why not, žinai. Aš žaisdamas žaidimus, aš vis tiek galvoju apie darbą. Ir tada nei čia nebūnu. Uh-huh. Tai nežinau, o ką man tada to reikia, žinai. Uh-huh. Man patinka, viena iš meditacijų mano yra išvažiuoti vakarais pasivažinėti, labai patinka automobiliai ir man patinka vairuoti, man patinka važinėti, tai aš tiesiog vat, išvažiuoju, aš prasivažiuoju kokią valandėlę aplink Vilnių visur ir grįžtu tada vėl atsiplaidavęs, va tada galiu, žinai, kristi į lovą arba varyti montuoti. Tai man čia yra, nu, nuo pat vaikystės, matai, su automobiliais susijęs esu, žinai, tai automobiliai man šakės patinka. O tai tu vairuoji Chevrolet, kaip, kokia markė? Camaro. Camaro, ne? Taip. Geltona mašina, neįmanoma nepamatyti, aš išlindau išpilti ten kavą ar ką ten žiūriu, o jau atvažiavo. Nu jo, matai, aš žiūrėjau Transformerius, man buvo labai mėgstamas filmas. Ai, va, iš kur jinai. Taip, ir aš būdamas vaikas, sakiau, kažkada, aš kažkada turėsiu tokią mašiną, žinai, kur atrodė svajonė, kur neįgyvendinama, žinai, vaikui. Taip, taip. Ir taip gavosi, kad pardavau Bemsą prieš tai, kurį turėjau, žinai, ir galvoju, guliama, kažko aš noriu, ar tai Merso, ar tai kažkokio naujesnio Bemso, ir tada... Bet plemba, svajonė tai yra Camaro, žinai, bet tokia, žinai, kur neįgyvendinama, atrodo, visi sako, tu durnas, žinai, nepatogu, žinai, neekonomiška visiškai, tararam. Ir tėčiui skaminu, sakau, ką tu manai, jeigu Camaro, tėvas, taigi gerai, jaunas esi, žinai, su tai šeimininiais dar atsivažinėsi, žinai, ir Camaro, žinai, ir aš toks, okei, žiūriu, ir atrandu Lietuvoje skelbimą, žinai, geltonas Camaro, nes aš ieškau tik geltoną. Būtent pagal kamanę, kad Bumblebee būtų, žinai. Ir atrandu tą skelbimą, paskambinu, nuvažiuoju, užkūriau tą mašiną, tas garsas, ten viskas, aš išsilydžiau, sakau, okei, noriu. tai va taip va ir pasiėmiau. Ir puikus automobilis, negaliu skūstis. Ne. Galbūt ne žiemos sezonui, ja. Tikrai, nes nėra nei ekonomiška, nei žinai. Tai minusas didžiausias, kad didelės išlaidos? Nu kaip, tos nėra jau ten tokios didelės tos išlaidos, kaip galbūt daugelis galvoja, nes kitos mašinos tiek pat vos neryja, žinai. Aišku, ne, aš nekalbu ten apie kažkokį tai golfą ar ten jari, kurie tikrai mažai ryja, o ten kiti bemsai ar dar mersai, nu jie panašiai visi ryja, žinai. Tai mažai vietos, realiai 2-vietė mašina, galėtė nelabai kažkas atsisės, maža bagažinė, žiemos sezonui, nu tikrai pravažumas nėra labai jau ten didelis, žinai. O taip, iš minusų kažkokių tai detalių nėra Lietuvoje ir ten Europai mažai gausi, žinai. A. Nes jeigu reikia remontuoti, tai ten, dieve, tu mano, žinai, iš Amerikos siūstis tenai laukti ilgai, čia dar kai... Nereikėjo dar? Reikėjo. Tai buvo, tai man atrodo, dar kai šito, buvo karantinai, man atrodo, ir reikėjo detalių, tai 2 mėnesius laukiu iš Amerikos, kol parsiuntė. Tysi. Tada... Kitas dalykas, jeigu reikia kažką rimčiau paremontuoti, skaminu servisam čia Vilniuje, nežinau, pažįstamu. Nenoriu jau čia priimti. Ir man sako, žinai, nesam turėjo Camaro, nesam remontavę, bet galim pabandyti. Ir tas man galim pabandyti, žinai, nėra labai, žinai, kad viliotų. Ir ten po to būna, ten paskambini, tai ten, oi, čia tai žino, kaina bus, žinok, čia tokia. Nu ir bando, šiaip daugelis bando, žinai, ir kainas užsimes belio kokias brangės, žinai, kur po to susirandi, daugiau research'o padarė, susirandi, kad tos gali ir pigiau daug, žinai, pasidaryti viską. Yra servisų, kur ten specializuotų ir taip toliau. Bet skaitoma kaip išskirtinė mašina, išskirtinės dalis, ane, ale. Jo, jo, jo. Čia varžtukai kitokie, tai čia pizda, mes nežinom, ką daryti, žinai. Bet šiaip tas variklis, tai ten, šiaip, čia vopšiai ne į temą, bet variklis ir visa kita, žinok, tai ten paprasta. Vos ne Chryslerio, žinai, ten yra viskas, tai ten nėra ten tai baisu. Aš ten labai bijau, nes buvau labai prigazdintas, o dabar, kai jau turiu, kiek čia, 1,5 metų ją, žinai, tai jokių čia problemų nėra su ją. Normaliai, labai, labai, šita mašina, tai man, nu, patinka. Nu, atrodo, tai fainiai.
Ir važiuoja gerai. Ir skamba labai gerai. Man, žinai, man patinka automobiliai, labai dievinu tos sportinius automobilius, kur garsas didelis, žinai, kur važiuoja ir tu tai jauti emociją. Jo, elektriniai tai tau ne. Tai va, elektrinių ne mano tema yra. Aš žinau, kad mes artėjom link to, žinai, ir čia greitai gali būti viskas, kad persivers ant elektrinių, bet man patinka, kai aš važiuoju, aš jaučiu emociją, aš jaučiu, žinai, tą garsą, benzino kvapą, žinai, nu, bliamo, man čia yra visiškas kosmosas. Važiuoja per kokį tunelį, tapkė duodė ir ir tada, o, tu gyva, žinai. Man patinka, negaliu. Jo, tai vat sakau, žinai, galvojau, bemsą kažkokį tai. Mersą visai norėjau pabandyti, nes visą laiką bemsus vairuodavau. Bet su bemsais tiek problemų turėjau visą laiką. Kaip tik nusipirku bemsą, taip tik problemos. Taip servisai ir servisai, žinai. Pirma, žinai, buvo taip, kad iš tikrųjų nusipirkau pirmąjį bemsą, kai tik išlaikiau teisės. Ir vat prasidėjo. Padariau, nu, tipo, papuoliau į avariją. Avarija, tai iš viso ten buvo tokia, kad važiuoju iš džymo, buvo plikledis kažkoks, tai mini, žinai, toksai, ir važiuoju, ir man iš šalutinio moteris belio kokiu kryčiu lupo į mano, o aš pagrindiniu važiavau, ir jinai lupo man į šitą keleivio pusę, šalia buvo toks skardis. Tai aš per tą skardį, per medžius, per akmenis, per ženklus, karočiai į namą. Išlipu, žiūriu visą mašiną kaip harmonika, iš mano mašinos ir iš jos nieko neliko, žinai. O man kaip pasisekė, kad vienintelė vieta, kur aš sėdžiu vairuotojo pusė, nieko, beveik, nu, tipo, pistaps. Aišku, tie visi ir bėga ir taip toliau, tai aš ten, aišku, lupau su tą veidu, žinai, tai man žandikulius susikaliau, tai iki dabar jaučiu iš tikrųjų tą, žinai, nes skauda kartais, žinai, o šiaip, ačiū Dievui, žinai, ir aš sveikas, ir moteris sveika, žinai, tik automobilim, žinai, šakės. Tai vat, čia buvo šitas, tada nusipirkau kitą bemsą, žinai, važiuoju 2 km iki namų, tą dieną nusipirkau 2 km iki namų, karočia, vėl blemba, gyvūnas, visa gyvūnas nulekė, mano mašina, karočia, atrodo, žinai, kad buvo iš popierinė, visą priekį nunešė, žinai, tipo, po to kitą vėl bemsą nusipirkau, vėl ten servisai, tada vėl servisai, sakau, ne, nebereikia man, žinai, pasovi, kažkaip užkliūdavau, žinai, tai vat galvau, arba mersą norėjau pabandyti, norėjau labai merso, kur ten, žinai, tie visi planšetės tos visur, žinai, žiauriai gražiai atrodo. Bet galvoju, nu, blema, gal dar biškai per anksti, žinai, tokią mašiną pirkt. Reikia kažko jaunatviško, žinai, tokio ram, žinai, kad būtų. Tai tada ir, vat, galvoju, tikrai žinau, kad muscle caro, norėjau kamaro, bet žiūrinėjau ir mustangus, ir Dodge Challengerius. Nu, man visi šitie... Amerikoniški. Jo, amerikoniški, tai man... Wow. O dar pasakai vieną, kas man įdomu, kad darai kalbas mokyklose ir kad tai padėjo tavo oratorio gebėjimams ir aplamai komunikacijai ir panašiai. Tai ką išnekat su vaikais tenai ir kokios jų bėdos ir ar jie klausia tavęs ką nors, ar jiem tik įdomu, kaip tu youtuberiu tapai, nes jie visi gal nori tapti youtuberiais. Dabar aišku, daugelis nori content creatoriais būt, bet mano realiai, ką aš darau, tai faktas papasakoju savo istoriją, nu, trumpai, kaip viskas įvyko. Ir tada, aišku, ir vaikai klausia, ir daugiausiai, aišku, visi bijo viešai paklausti prie visų, tada būna po visos paskaitėlės, žinai, realiai paklausia, bet visi susiduria su ta pačia problema, su kuria ir pats susidūriau, tai yra patyčios. Čia yra, man atrodo, didžiausia problema, taip. Čia yra didžiausia mano problema dabar ir labai lievai, kad labai užspaudžia vaikus, tarkim, turi kažkokių svajonių, ne, dalykų, ir kažkas pasako, kad tu geriau nedaryk, nesąmonė čia, žinai, ir vaikus užspaudžia ir nebenori, žinai, daryti, o kol tu esi paauglys, tu augi, tu, tas dalykas žiauriai svarbu, žinai, yra. Ir, vat, faktas klausinėja, kaip įveikti, ką daryti, ir yra tikrai sunku, nes mano, pavyzdžiui, buvo patirtis visai kitokia. Kiekvienas turi pats praeit visą tą kelią, žinai. Bet kažkiek vastengiausi kažką papasakot, kažkiek įkvėpti, kad, okei, okay, pasakė, koks skirtumas, žinai, jisai pasakė ir pamiršo, o tau įstrigo, žinai. Galiausiai po 10 metų jisai, tuo labiau jisai net negalvos jau ten kitą savaitę, žinai. O po 10 metų, jeigu tu būsi nustojęs daryt, jisai reiškia, pasiekė tavo savo tikslą pasakydamas to, jeigu tu darysi, po 10 metų tu būsi kažkur, čia, žinai, kur tu ir norėjai būt. Tai, nu, tipo, stengiuos pasakyt, kad, nu, kaip įmanoma, nekreipkit dėmesio. Darykit, kad ir ką kas besakys, nes nu, tu neįmanoma, kad tu visiems patiksi. Tai yra neįmanoma, žinai. Bus žmonių, kuriems tu nepatiksi, bus žmonių, kurie žvengs iš tavęs, žinai, o bus žmonių, kurie palaikys. Ir dėl tų, kurie palaikys, dėl savęs turi stengtis ir daryti, žinai. Ir atrasti, žinai, tą dalyką, kuris tikrai tave vežtų. Nes jeigu tu darysi ir bandysi sakyti, va, jisai, pavyzdžiui, daro šitą ir jam pasisekė, darysiu aš tą patį, tau galimai nepasiseks, nes tu kopijuoji visiškai, jeigu tavęs tai neveža. Ir, nu, viskas, turi atrasti tas, kas tave veža,
patinka, valio, tada darai, žinai, tipo. Ir tada galiausiai, jeigu tu darysi ir dėsi pastangų, bet kokiu atveju to pasiseks, žinai, kažkurio momentu tai gali būti metai, 2, 3, 5, kažkurio momentu to vis tiek šausi ir pasiseks, tu įgausi skilsų. Jeigu to 5 metus nesisekė, tai tu negalvo, kad tu esi, žinai, vos ne šūdo vietoj. Ne, tu įgavai kiek patirties, tu įgavai skilsų, tu įgavai įgūdžių, žinai, daryt. Tai valio, tau kažkurio momentu pasiseks ir valio, žinai, tu turėsi įgūdžių. Ir tada, žinai, visi sako, saky, žinai, kažkurio momentu, oi, tai tau čia pasisekė, tararam, 5 metus dirbau, nu, kaip pavyzdys, žinai. Jo, jo. 5 metus dirbau ir mokiausi įgūdžių, gaudžiau ir taip toliau. Tai, nu, niekada, jeigu tikrai patinka, niekada stengiau sakyti, nemeskit, žinai, jeigu vieną kartą nepasisekė, žinai. O varykit, darykit ir tobulėkit. Nu, super, Antanai, nu, ačiū labai, kad atvarei šiandien pasišnekėti, labai patiko apie pokalbį, apie viską, manau, šiandien daug kas žiūrės šitą pokalbį, tikrai gali kažko įdomaus ir išsamaus, nu, tu visą savo strategiją, grubiai tariam, papasakai, tai ta prasme, tu gali pasiklausyti tik šitą podcastą, daryti tą, ką tu darai ir pasieksi tu ten tos YouTube'o tikslus greičiausiai greičiau nei... Pats faktas, nes nebereikia visko tiek pereiti, atrodo, štai. Jo, būtent. Ir dar vienas tarp kitko dalykas, kai tu pasiekiai 100 000 subscriberių, visgi ar gavai Silver? Taip, pas mane jisai sėdi, yra pastatytas gerbiamui vietui. Taip. Taip, čia mano buvo svajonė ir tikrai gavau tą... Didžiulis nuopelnas, kurio nedaug kas vapščia gali pasigirti, ypač Lietuvoj. O tai koks yra sekantis? Sekantis tai yra milijonas. Tai jau tas golden play button, žinai. Golden. Tai vat, aš žiūriuosi 100 000 šito Silver play button, žinai, ir man čia yra toksai, nu tikrai, kažkoks tai vat, apdovanojimas galima sakyti. Tai aišku, nu, jeigu tu žiūri į populiaciją ir šalį kalbančių lietuviškai 3 milijonus ir 100 000 žmonių followina tave, tai čia yra labai daug. Jeigu tu ten tokį mastelį, žinai, padarytum Amerikoje, tai tu ten turėtum ten platinum ir tai visą va, kitą. Va, žinai, tai taip, bet Lietuvoje, kaip ir pats sakėjai, mažesnė šalis, bet aš džiaugiuosi, kad aš kuriu lietuviškai ir aš džiaugiuosi, kad galiu čia kurti ir daryti Lietuvoje. Super, tai gal paskutinių žodžių savo fanam? Taip, tai čia taip iš karto staigiai, tai bet kokiu atveju noriu visiems palinkėti iš tikrųjų siekti savo svajonių, darykit, kas jums patinka, nekreipkit dėmesio, kas ten jau ką pasakys ir žinokit, kad galiausiai jūs vis tiek padarysit ir naujais va metais, kad svajonės neliktų tik svajonėmis, imkit ir darykit jau dabar. Gražių švenčių. Gražių švenčių. Ačiū labai, Seni. Ačiū tau labai. Smagu buvo, ačiū, kad pakvietei. No problem, ačiū.